Gerai, kolegos, labas rytas visiems. Pradedam bendro sveikatos socialinių reikalų ir švietimo kultūros sporto komitetų posėdį. Yra pristatyta visiems 35 klausimai dėl darbotvarkės pasisakančių nematau. Kviečiu balsuoti už darbotvarkę, kad dirbtumėm pagal tai, kas yra pateikta. Galim sutarti vien balsiai Ingrida ir Algi. Sutariam, dirbam pagal darbotvarkę ir pirmas klausimas dėl šių... Judita sakė, kad vėluoja tiesiog dėl žmonių skaičiaus. Jono nematau, nepranešė, tai tikėtina, kad jis pasirodys po 5 minučių. Tai gerai, tada pirmas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 23 metų sausio 31 dienos sprendimo T1 dėl Šiaulių rajono savivaldybės 23 metų biudžeto patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas T262 pristato finansų skyriaus vedėja Rita Balčiuvienė. Gerą dieną. Labą dieną visiems. Teikiamas komitetui svarstyti parengtas Šiaulių rajono savivaldybės tarybos sprendimo projektas dėl Šiaulių rajono savivaldybės 2023 metų sausio 31 dienos sprendimo numeris T1 dėl Šiaulių rajono savivaldybės 2023 metų biudžeto patvirtinimo pakeitimo. Kadangi savivaldybė papildomai gavo nemažai valstybės biudžeto lėšų nuo praėjusio tarybos posėdžio, tai mes parengėme tarybos sprendimo projektą dėl biudžeto patikslinimo ir teikiame jį komitetams svarstyti. Tai aš trumpai supažindinsiu, kokios lėšos yra gautos. Tai yra pagrindė biudžetas tikslinamas dėl valstybės biudžeto gautų lėšų, kad šitos lėšos būtų galima nukreipti asignavimų valdytojams ir jos galima būtų optimaliai ir racionaliai panaudoti atitinkamai laike. Tai pirmiausia, gauta yra valstybės biudžeto lėšos skirtos savivaldybės mokyklų mokytojų personalo optimizavimui. Yra gauta valstybės biudžeto lėšų 9788 eurai. Taip pat sugrįžo praėjusiu metu ES finansinės paramos lėšos 321411 eurų. Toliau socialinės ir darbo apsaugos ministerijos yra savivaldybei skirtos padengti lėšas, teikiant socialinės paslaugas užsieniečiams pasitraukusiems iš Ukrainos dėl Rusijos federacijos karinių veiksmų. Taip pat valstybės lėšos socialiniai paramai mokiniams irgi taip pat ukrainiečiams dėl Rusijos federacijos karo veiksmų ir socialiniai paramai būsto šildymui, geriamo vandens, karšto vandens išlaidų kompensacijom irgi ukrainiečiam 33100 eurų. Toliau yra du gauti prašymai padidinti biudžetinių įstaigų pajamas, tai yra 600 eurų prašo mūsų viešoji biblioteka ir 6000 prašo kultūros centras. Jie planuoja šiais metais papildomai dar gauti šitas pajamas, kad jas galėtų naudoti, mes įtraukiame į savivaldybės biudžetą, į biudžetinių įstaigų pajamas. Gauta iš viešųjų investicijų plėtros agentūros tikslinė dotacija Šiaulių rajono kraštovaizdžio tvarkymas 9871 euros ir 72 euro centai ir vėl eilė lėšų, valstybės biudžeto lėšų kompensacijom už būsto suteikimą užsieniečiams už gegužės mėnesį 14970 eurų, už birželio mėnesį 16129 eurai. Taip pat iš Švietimo ir mokslo ministerijos yra gauta valstybės biudžeto lėšų vaikų atvykusių į Lietuvos Respubliką iš Ukrainos dėl Rusijos federacijos karinių veiksmų, jų pavėžėjimui į mokyklą ir atgal 16832. Šitos lėšos yra paskirstytos mūsų švietimo įstaigom pagal tai, kiek yra tų vaikų atitinkamai kiekvienoje švietimo įstaigoje. Ir taip pat socialinės ir darbo apsaugos ministerijos valstybės biudžeto lėšos vienkartinėms išmokoms įsikurti gyvenamoje vietoje savivaldybės teritorijoje
mėnesinėms kompensacijoms vaiko ugdymui pagal iki mokyklinio ir prieš mokyklinio ugdymo programą išlaidoms finansuoti. Ir sumažintos valstybės biudžeto lėšos būsto nuomos mokesčiui kompensuoti buvo skirta 800 eurų, sumažino 600 eurų, šitos lėšos yra nepanaudotos, todėl valstybė sumažino lėšas ir liko 200 eurų. Atitinkamai yra koreguojamos ir biudžeto asignavimų programos, savivaldybės veiklos ir saugios aplinkos užtikrinimo programa. Yra koreguojama, kadangi valstybės biudžeto lėšos yra dalis lėšų skirta pačiom kompensacijom išmokų mokėti, o dalis lėšų yra skirta administravimui. Tai per visas valstybės biudžeto lėšas administravimą yra mūsų savivaldybės veiklos ir saugios aplinkos užtikrinimo programoje, tai administravimas yra didinamas 832 eurų 64 euro centais. Ekonominės plėtros ir visuomeninių iniciatyvų skatinimo programa yra didinama 5000 eurų. Savivaldybės taryba yra priėmusi sprendimą, reiškia, skirti 5000 eurų vietos veiklos grupės strategijos parengimui. Tarybos sprendimas yra priimtas, mes todėl koreguojame šitą biudžetą ir numatome lėšas šito sprendimo įgyvendinimui 5000 eurų. Toliau projektų finansavimo programa. Lėšos yra nukreipiamos praėjusių metų ES finansinės paramos lėšos 321 tūkstantis. Valstybės viešų investicijų plėtros agentūros gauta tikslinė dotacija Šiaulių rajono kraštovaizdžio tvarkymas ir yra mažinamas savivaldybės biudžeto lėšos, kurios yra perskirstomos socialinės paramos programai įgyvendinti. Tai iš viso šita programa didėja 215 662 eurais. Komunalinio ūkio plėtros ir savivaldybės turto valdymo programa mažėja 600 eurų, tai yra būsto nuomos mokesčio valstybės biudžeto lėšos mažinamos yra. Švietimo ir sporto programa yra lėšos nukreipiamos valstybės biudžeto lėšos mokytojų skaičiaus optimizavimui 9788 eurais. Savivaldybė dar prisideda savo savivaldybės biudžeto lėšomis 10621 eurų irgi mokytojų personalo optimizavimui ir toliau yra paskirstomas valstybės biudžeto lėšos dėl vaikų atvykusių į Lietuvos Respubliką iš Ukrainos, tai yra 16832. Ir, reiškia, bendrai šita programa didėja 37241 eurų. Kultūros programa didėja tik dėl biudžetinių įstaigų pajamų, kaip minėjau, dėl viešosios bibliotekos ir kultūros centro planuojamų surinkti biudžetinių įstaigų pajamų 6600 eurų. Ir socialinės paramos ir sveikatos priežiūros programa, ji truputėlį koreguojasi socialinių paslaugų centrui, yra papildomai numatyta socialinių darbuotojų, kurie buvo metų pradžioje planuoti savivaldybės administracijoje, buvo šitie pinigai, kiek darbuotojų perės palikti savivaldybės administracijoje, dabar yra perskirstomi į socialinių paslaugų centrą 50280 eurų. Taip pat nukreipiamos valstybės lėšos ukrainiečių socialiniai paramai teikti ir 100 tūkstančių yra didinamos savivaldybės biudžeto lėšos perskirstomos iš projektų finansavimo programos būsto šildymo išlaidų gerimo vandens išlaidų kompensacijom. Ir taip pat perskirstomos valstybės biudžeto lėšos, kadangi socialiniam paslaugom savivaldybė gauna iš, reiškia, skirtos lėšos susideda iš dviejų tikslinių, reiškia, dalių, tai yra darbui su rizikos šeimom ir socialiniam paslaugom. Socialiniam paslaugom savivaldybės visos pritrūko lėšų, todėl yra socialinės ir darbo apsaugos ministerijos nurodymas, kad dalį lėšų, kurios skirtos darbui su rizikos šeimom, šitas lėšas paimti ir perskirstyti administracijai su sąlyga, kad trečiam ketvirtį valstybė atstatys šitas lėšas. Tai 140 tūkstančių taip ir yra padaryta,
pagal socialinės ir darbo apsaugos ministerijos rekomendaciją, jos yra paimamas iš socialinių paslaugų centro, šiai dienai nukreipiamos pagal tarybos sprendimo projektą administracijai, socialiniam paslaugom mokėti, o gavus valstybės biudžeto lėšas, jos bus atstatytos vėl socialinių paslaugų centrui. Tai toks yra nedidelis biudžeto pakeitimas. Klausim, pasiūlym pastabų. Taip, Ada. Turėtų būti. Gerai, tada pridėsit. Tai aš atsiprašau, gal tikrai nepasižiūrėjom, tik tai galiu pasakyti, kad ketvirtas priedas tai yra ketvirtas priedas yra biudžetinių įstaigų pajamos, kurios ten didėja 6600 ir penktas priedas yra valstybės deleguotos funkcijos, kur didėja, mažėja 600 eurų. Iki tarybos tada pridėsit vis tiek, kad matysis. Tikrai atsiprašau. Taip, Ada, klausimą turiu. Aš noriu pasiteirauti čia ties asignavimais. 48.3.5. Kompensacijoms už būsto suteikimo užsieniečiams pasitraukusiems iš Ukrainos. Didėja programa 30 tūkstančių, sakykit, nepilnai ten 29 su trupučiu. Ar čia pas mus tiek naujai atvyko ukrainiečių? Jų neatvyko naujai, tiesiog užsieniečiams, kuriem yra suteikiamas būstas, gyventojam mokamos yra kompensacijos. Už pirmą, kiek žinau, asmenį 150 eurų, už likusius truputėlį ten pridedama yra. Praėjo daugiau kaip metai laiko. Kiek aš suprantu, jie jau turėtų rūpintis patys iš kitais klausimais, jie niekur nesikelia, čia kažkas toj vietoje man kyla klausimų. Kadangi tai yra valstybės biudžeto lėšos, mūsų socialinės paramos skyrius teikia informaciją, kiek tokių, reiškia, tų kompensacijų yra priskaičiuojama ir kiek reikia išmokėti, tai ir valstybė socialinės apsaugos ir darbo ministro įsakymą, būtent tiek yra skiriama. Čia vadovaujantis teisės aktais ir mes tikrai čia jokių interpretacijų nedarom. Gerai. Gerai. Jonai, turi klausimą, ne? Viskas gerai. Ne, viskas gerai. Kolegos, dar klausimų pasiūlymų nematau, tai balsuojam, jog teiktumėm tarybai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vien balsiai, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vien balsiai, teikiam tarybai. Ačiū. Vedimo tvarko. Taip. Pirmo švietimo komiteto, kai Aš kolegos norėjau, kad jūs sureaguotumėt į šitą klausimą, aš tikrai pasitaisysiu. Viskas yra tvarkoj. Gerai. Ačiū vedėjai. Viskas, daugiau klausimų nėra, sėkmės darbuose. Antras klausimas dėl atstovų delegavimus į asociacijos Kuršėnų miesto VVG valdybą, sprendimo projektas TSP 224, pristatų teisės ir personalo skyriaus vyriausias specialistas Evaldas Gudas. Gerą dieną, Evaldai. Labą dieną. Yra parengtas tarybos sprendimo projektas dėl atstovų delegavimui asociacijos Kuršėnų miesto vietos veiklos grupė valdyba. Noriu informuoti, kad pirmam punkte yra dar panaudotas teisės ir personalo administravimo skyriaus senas pavadinimas, mes tą klaidą išteisysim tarybos posėdžiai. Prašau pritarti tarybos sprendimo projektui. Klausim, pasiūlym pastabų, nematau. Balsuojam. Švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja vien balsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vien balsiai. Tai teikiam tarybai. Trečias klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2023 metų kovo 28 dienos sprendimo numeris 120 dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos veiklos reglamentų patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas TSP 264 pristato Evaldas Gudas. Yra parengtas tarybos sprendimo projektas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2023 metų kovo 28 dienos sprendimo numeris T/120 dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos veiklos reglamento patvirtinimo pakeitimo. Pakeitimai yra daromi atsižvelgiant į
Birželio mėnesio vietos savivaldos įstatymo pakeitimus, kurie numato tarybos nariam už tarybos nario pareigų atlikimą atlyginimą. Atlyginimas yra numatytas tarybos nariam 20% mero darbo užmokesčio dydžio. Tarybos komitetų pirmininkai pavaduotų atitinkamai gauna 20% didesnį atlyginimą. Atlyginimo galima atsisakyti. Trumpai būtų tokie pakeitimai. Prašau, užduokit klausimus. Klausimų pasiūlymų pastabų, Ada. Sakykit, 186 apie tarybos nario dalyvavimo to mėnesio tarybos, reiškia, pagal žiniaraščius, tačiau visiškai nematau, kokiu procentu yra mažinama nedalyvaujant. Kadangi tarybos nariai, kiekvienas vienas tarybos narys gali turėti 4 posėdžius, kitas 2, tai yra mažinama proporcijom. Taip yra ir numatyta įstatyme. Tiesiog bus lankomumas žymimas mero potvarkiu su patvirtintojom ataskaitoj posėdžių lankymui. Ir atitinkamai bus žymimi, kokias tarybos narys pareigas eina kokiam komitete, kiek jis privalo dalyvauti to mėnesio posėdžiuose ir kiek jis nedalyvavo. Atitinkamai bus procentinė dalis išvesta ir pateikta buhalterinės apskaitos skyriui išmokėti atlyginimą. Ar čia toje vietoje vis tik tai neturėtų būti dar ir tas privalomumas pridėtas, kad tarybos narys davęs priesaiką privalo lankytis, o ne tik tai, kad jis paskambino, šiandien aš nebūsiu, man galvą skauda. Galbūt čia kažkoks... Yra įvairios aplinkybės, gali būti komandiruotė, gali būti liga. Tai na, komandiruotės kaip ir neturėtų būti, todėl kad mes tarybos posėdžius planuojam pusmečiais, tai savo komandiruotės mes privalom susiderinti. Ir atostogų laiką derinamės, kad nepraleistume posėdžių ir taip toliau. Tai turbūt reikėtų dar įvesti ir tą pateisinamos priežastys kažkokios. Artimos, sakykime, netektys, lygos, o ne tai, kad šiandien man iš pavakar išgėrimo skauda galva, tai gal į posėdį tingiu keltis. Aš noriu pasakyti, kad įstatymas yra gan griežtas, už nelankymą yra proporcingai mažinamas atlyginimas, taip kad šitoj vietoj mano nuomonė praktiškai interpretacijų negali būti. Jeigu nedalyvavai, tu atitinkamai gausi mažesnį atlyginimą už tą mėnesį. Nes tarybos nario pareigas privalu eiti ir jas eiti pavyzdami. Tai čia nepriklauso. Tai čia nepriklausomai ar yra pateisinama priežastis ar nėra, bet aš pavyzdžiui, paantrinant kolegiją Jadai, tai irgi taip pat norėčiau matyti tą aiškumą, kas yra pateisinamos priežastis. Pateisinamos priežastis galėtų būti artimųjų mirtis ir liga ir patie. Nesinervuokit. Jokias komandiruotės, jokias atostogas, jokie išvažiavimai nėra pateisinama priežastis tarybos nariui, kada tu turi teisės aktą, tai yra sprendimą, ir pats balsuoji, nusistatai 6 mėnesius į priekį darbo grafiką. Įstatyme parašyta labai aiškiai, kad darbdavys privalo sudaryti sąlygas tarybos nario veiklų. Tai automatiškai darbdavys, tik tai jūs gaunat, lygiai aš tą patį darydau keletą metų, gauni sprendimą dėl tarybos posėdžių ir komitetų grafiką, rašai prašymą vadovui, vadovas deda vizą ir pusę metų į priekį tu žinai, kada nebūsi darbė. Ir toj vietoj čia kolegos patinka, kam ar nepatinka, bet toj vietoj turėtumėm labai aiškiai susireglamentuoti. Tuo labiau, kad Evaldas geriausiai turbūt čia iš mūsų žino, kad pagal tiesiai teisės, kurios pagrindų įstatymą, dvi prasmybių negali būti. Dabar aš čia gal išvažiuoju komandiruotę rytoj, nes atsigalvoju, man reikia. Gerai, kolegos, tai kolegos jūs, taip turėtų jeigu būti. Siūlo, tai kažką tai siūlykit, o ne kažką tai
arba į konkretumą. Pasiūlyti, taip, Ingrid. Kad tai turėtų įsijungti nuotolinis irgi dalyvavimas. Nu, tai jau pagaliau praėjo tiek laiką, tai jau galėtume kažkaip tai susiorganizuoti, kad tie, kurie negali dalyvauti, bet jie gal gali nuotoliniu būdu dalyvauti ir išsispręstų visos problemos. Iš tikro bus remiamasi posėdžių protokolų duomenėmis, tai ar jūs dalyvavot nuotoliu, ar buvot pačiam posėdį, tai iš esmės, jeigu protokolė yra pažymimas dalyvavimas, tai viskas yra gerai. Tai va, tai aš noriu pasakyti, kad jau būtų vienu tarybos posėdžiai, galime ir nuotoliniu būdu, tie, kurie negali dalyvauti, pasibaigs problemų. Gerai, dar kažkokių klausimų, pasiūlymų nematau, tai ką? Yra. Taip, Jonai. Šitai, gal galit pasakyti, ar yra planuojama kažkaip tai dar peržiūrėti tą reglamentą, nes realiai, kaip ir mes kalbėjom, yra čia, aš nenoriu čia labai gal plačiai plėstis, bet yra dviprasmybių, yra netitikimų, kur galbūt ten ir merui turėtų būti. Mes kalbam apie patį reglamentą ar apie šitą... Ir kalbam apie reglamentą, tai... Ne, viskas tvarkoja, bet mes apie šitą dalį kalbam, ar jūs norite apie bendrą reglamentą. Tai gal šiandien kalbėkime apie šitą, o po balsavimo galėsim pakalbėti apie bendrą, jeigu jūs ten matote dar kažkokių pakeitimų, tai vis tiek tos pakeitimus reikėtų pateikti, nes dabar gaunasi tai, kad mes balsuojam dabar už šitą dalį, na, ją teiktumėm kaip ir tarybai. Nu, čia atitis, galbūt palikim gal tą klausimą, ją ateitį, bet realiai, jeigu mes jo nekaitaliuosim, tai ten tos dviprasmybės lieka, lygiai taip pat kaip paprasta dviprasmybė čia, prie to patie. Gauna meras pasiūlymą, ne tarybos narys, vedantis posėdį meras, gauna pasiūlymą alternatyvų, arba alternatyvų sprendimo projektą. Reglamente parašyta nėra, kaip teikiama sprendimo projektas pirmiausiai, ar teikiama alternatyva. Turėtų būti labai aiškiai parašyta, nei ar pirmų sprendimo projektas, ar pirmo alternatyva. Neturėtų meras pas nuspręsti, ką jam teikti. Čia yra dviprasmybė. Tai gal, Jonai, tada prie kitų klausimų, kad ir tarybos posėdžio metu tu gali išnešti šitą klausimą ir tiesiog... Jo, bet čia visiškai ne prie to. Jo, čia ne prie šito, tai dėl to kažkaip tai ir norėtųsi atskirti. Gerai, kolegos, tai tik kviečiu balsuoti. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai ir sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Jūs antroje eilėje dėl to ir taip, tai čia viskas pagal teikiam tarybai, viskas gerai. Ačiū, Evaldai, sėkmės darbuose, ačiū už klausimą. Ketvirtas klausimas dėl biudžetinės įstaigos Aukštelkės socialinės globos namų, socialinės globos kainos patvirtinimo sprendimo projektas TSP 242 pranešėja socialinės paramos skyriaus vedėjai Jolanta Šiuparienė. Matau, kad direktorė dalyvauja. Gerą dieną, gerbiamo Janina. Taip, neklysta. Gerai. Labą dieną. Tarybos abu sprendimų projektai, kuriuos pristatysiu, tai yra ir ketvirtas, ir penktas klausimas, yra susijęs su vyriausybės nutarimu, kuris jau įsigaliojo, tai yra dėl biudžetinės įstaigos Aukštelkės socialinės globos namų savininko teisių ir pareigų perdavimo Šiaulių rajono savivaldybei. Tai vakar Šiaulių rajone lankėsi ministrė ir lankėsi būtent, pagrindinė jos užduotis buvo perduoti mum įstaigą, tai yra pasirašytas perdavimo priėmimo aktas. Ir kadangi tiek savivaldos įstatymė, tiek biudžetinių įstaigų įstatymė yra numatyta, kad taryba turi patvirtinti įstaigos teikiamas socialinės globos kainas, tai šituo tarybos sprendimo projektu prašome patvirtinti dabar esančias ir galiojančias kainas. Tai yra suaugusiems asmenims su negale 1200 eurų per mėnesį ir suaugusiems asmenims su sunkia negale 1350 eurų per mėnesį. Kainas taryba tvirtina ir kitų mūsų įstaigų viešųjų ir kainos yra nustatomos pagal vyriausybės patvirtintą metodiką dėl socialinių paslaugų finansavimo ir lėšų apskaičiavimo metodikos patvirtinimo. Ir atvykusi, kaip jau pranešėjas mums minėjo, direktorė, su kuria darbo santykiai yra tesimi, tai yra Janina Baranauskaitė, kuri galėtų tiksliau pakomentuoti, kaip iš ko susideda kaina ir kaip jie nusistatė šitokią kainą tokio dydžio. Gerai, kolegos, turi klausimų pastabų ar suteikiam direktorė, ką pakomentuotų? Direktorė, jeigu galima į tribūną, vis tiek mes gal ne visi susipažinę, tai tiesiog pakomentuokit tą visą situaciją. Čia, prašom. Nebijokit, tribūno, viskas puiku. Tai gerai, dėl tos kainos kažką tais. Kaina susideda iš žmogaus
pinigėlių, kuriuos jis gauna, tai yra gauna kažkokią pašalpą, vadinkim pensiją ar kažkokią kitą išmoką, kurį jam priskirta dėl neįgalumo. Kita dalis yra mokama iš savivaldybės lėšų. Tai yra iš tos savivaldybės, kurioje žmogus gyvena. Ir tarkim, jeigu žmogus turi ten didesnę tą neįgalumo išmoką, tai savivaldybė reikia damokėti mažiau kitos nustatytos kainos. Ir tai sudaro visą šitą sumą, kurią moka gyvenantis pas mus su gyventojas. O jūs galit pakomentuoti vis tiek su kažkuo, tai jūs lyginatės, ar galima palyginti mes kažkuo? Mes pateikėm, buhalterija finansiškai pateikė skaičiavimą mūsų, dabar jūsų šita bus, o šiaip ministerijai pateikėm ir tam tikri specialistai, kurie ten dalyvauja, sprendžia, iki kiek galima kainą kelti, iki kiek negalima kelti kainos. Į tai įeina atlyginimai didžioji dalis, įstaigos išlaikymo kaštai, komunalinės paslaugos ir visi kiti. Aš galiu pakomentuoti visada, ir paslaugų įstatymė yra įrašyta, ir socialinių paslaugų ir priežiūros departamentas kiekvienais metais sudaro, apklausė visas įstaigas ir valdybės, kokios yra kainos. Tai suaugusių asmenų su negale vidutinė kaina Lietuvos Respublikoje yra 1215,87 euro centai. Suaugusių asmenų su sunkia negale yra 1374,41 euro centas. Tai pagal tas vidutinės kainas mes esame labai panašioj situacijoje. Jeigu domintų mūsų, ką taryba yra patvirtinusi, tai praeitais metais, 22 metais, gruodžio mėnesį, Šiaulių rajono pirminės sveikatos priežiūros centro kaina tvirtinimo tokia su negale 1403 eurai 10 euro centų, su sunkia negale 1508 eurai 10 euro centų. Kuršėnų ligoninės yra mažesnė 1213,20 euro centų su negale, su sunkia negale 1329,90 euro centų. Tai vėlgi labai panaši situacija. Brangesnė paslaugos kaina yra privačiuose įstaigose. Dabar nauja įstaiga atsidariusi, Sidabražolė yra su sunkia negale 1700 ir su negale 1640. Tokios yra kainos. Ačiū. O tokių įstaigų Lietuvoje jūs, na, anksčiau, sakykime, veikiančių, kuri ministerija, na, tiesiogiai ministerijai pavaldžios, kiek tokių įstaigų yra dar? Anksčiau buvo 38, jos keičiasi. Ir jos visos dabar yra perduodamos savivaldybėms? Ne, ne visos. Per paskutinį 5 metų laikotarpį, taip imkime, tai perduotos, kiek aš turiu kolegų, kurie perėjo savivaldybės pavaldumui, tai Vilniuje perėjo šitą Alzheimerio namai. Šitą ir... Nėra daug. Ir senyvo amžiaus žmonių, tai yra senelių namai. Tai dvi organizacijos. Tiek, kiek aš žinau. Supratau. Su kitom neteko. Gerai, klausim pasiūlym pastabų, kolegos, ar turit, neturit, matot, kainų palyginimą pateikė, viską pateikė, na tai ką. Gerai, balsuojam, tada švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja abiem balsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas irgi balsuoja abiem balsiai, įrasta taip, teikiam tarybai. Kitas klausimas, penktas, dėl Aukštelkės socialinių globos namų didžiausiai leistinių pareigybių skaičiaus nustatymo, sprendimo projektas TSP 243, aš manau, abi pranešėjas kartu vis tiek pristatys, Jolanta Šiuparinė, jeigu gali, tada pradžią. Taip, aš labai trumpai patį projektą, kadangi vėlgi kiek ir savivaldybės savivaldos įstatymas numato ir biudžetinių įstaigų, kad taryba turi patvirtinti didžiausią leistiną pareigybių skaičių savo biudžetinėje įstaigoje. Prašome nustatyti didžiausią leistiną pareigybių skaičių Aukštelkės socialinės globos namuose 118. Vėlgi skaičiaus nekeičiame, perėmėme tokį, koks tai buvo, ir kiek ir su įstaiga bendravom, kad yra buvo atlikti įvairiausi tikrinimai ir atitiktis, ta prasme, socialinės globos normom darbuotojų skaičius atitinka, kadangi įstaiga teikia paslaugas asmenim su proto ir psichikos negalė, tai vėlgi yra kiti reikalavimai, ir mes būtent prašome pritarti tarybai ir tvirtinti tokį skaičių, kokį pateikėme. Gal direktorė galės pakomentuoti išsamiau, kas susideda iš ko? Tuoj, tada pakomentuoju. 181 su sunkia negalė, 181 yra vieta ilgalaikiai globai, 6 trumpalaikiai, 2 atokvėpiai. Tarkim... Aukštelkės globos namuose gyvena 181 gyventojas nuolatos.
tol, kol jisai priima tą sprendimą. Turim 8 vietas trumpalaikės, kurie žmonės gali apsigyventi laikinai, tai yra 6 mėnesiai. Ir turim 2 vietas atokvėpio, kai žmogui reikia mėnesį laiką, plius minus nori pailsėti, išvyksta kažkur į svečius ar turi kitų problemų ir gali žmogų apgyvendyti pas mus. Tai pas mus nuo šių metų patvirtinta toks vietų skaičius 181, kurie gyvena nuolatos. Dėl darbuotojų skaičiaus mes tie darbuotojai, kurie tiesiogiai atlieka šitą darbą, yra pagal visus normatyvus, tarkim. Tiek susijaudinau, žinokit, netakinių neusidėjau, skaitau. Žinokit, aš galėčiau paskolinti, bet aš jų neturiu. Ne, aš nebenoriu grįžti, iš tikrųjų. Šitą, tai tiesiogiai dirbantis darbą... Paskolink, akinius, tikrai, žmogai, pagelbėkim. Jeigu turit, tada... Jūs nesijaudinkit, mes tikrai neužduodam labai sudėtingų klausimų. Jūs viską vis tiek žinot. Kiek direktorė šiaip metų dirbat šitoje organizacijoje? 2001. Tai šiek tiek daugiau negu 20 metų. Taip. Tai kažkiek, tai žinot apie organizaciją? Viską žinom. Šitą pagal normatyvus pareigybių skaičių intervalas yra toks. Mažiausia mūsų įsteigai vienam gyventojui, tai yra žmogui, kuris gyvena pas mus, priklausytų 6,47 etato. Didžiausias būtų 15,2 etato. Pas mus įsteigoje dirba 12 patvirtinta. Tai mes esam viduryje, neviršėjom nei didžiausios ribos ir nesiekėm mažiausios. Laikomės viduriuką, šiai dienai mums to užtenka. Tai taip ir visuose pareigybėse, jeigu reikėtų vardinti, tai aš turiu pasiruošusi. Kas... Ne, jūs bendrai tiesiog čia. Taip, va, bendrai ir sakau, mes esam, pareigybių sąrašas yra, tarkim, už tam tikrų specialistų yra pagalbiniai specialistai, tai būtų individualios priežiūros darbuotojai, tiek slaugytojo padėjėjai, tiek socialinio darbuotojo padėjėjai, kaip buvo seniau vadinami. Šitą didžiausias, mažiausias pareigybių skaičius 37,66, didžiausias būtų 75,94. Mūsų įstaigui patvirtinta 55. Tai mes įeinam į tą vidurį, neviršėjom didesnio skaičiaus, nors ateitis rodo, kad reikėtų šiai dienai. Taip. Gerai. Ingrida turi klausimą. Mikrofoną, Ingrida, jeigu gali įsijungti. Dvi vietos atokvėpiui. Ar patenkinti poreikį? Dvi vietos atokvėpiui, kadangi mūsų steigėjas prieš tai leido patvirtinti tik tiek, kadangi mes tik tiek turim laisvo ploto, kad galėtumėm žmogą apgyvendyti, tai jų pakanka. Socialinių reikalų komiteto nariai, ar turit klausimų? Neturit? Kaip sakot? Taip, Ada. Aš tiesiog neklausimą vakar teko lankytis jūsų įstaigoje. Reikia pasidžiaugti, kad iš tiesų labai gražiai įstaiga, labai gražiai gyveno žmonės, be galo gražus kolektyvas. Tai dėkui direktoriai, kad tokį gražų kolektyvą draugišką subūrėt. Aš manau, kad perimus savivaldybė jūsų įstaiga, sąlygos tikrai nepablogės. Na, o atokvėpio paslaugą teiks nuo naujų metų ir Kuršėnų šeimos globos namai. Tai aš manau, kad rajone šitą paslaugą užtikrinsime. Taigi dar kartą dėkui direktoriai. Jonai. Jo, pratęsiant Tados mintį, iš tikrųjų vakar besilankant, kiek teko pastebėti, tai vis tiek yra situacija, nėra tokia, kaip pasakyti, ne išskirtinė, o iš tikrųjų išskirtinė, kolektyvas labai puikus. Sakykit, ar pasitaiko tokių atvejų, kada, nu, tarkim, sudėtinga suvaldyti situaciją ir aš dėl ko taip klausiu, ar tikrai yra, matant iš vidaus tam tikrų žmonės, sakykim, ar tikrai pakanka to kolektyvo, sakykim, ar jūs ten taip susigyvenę, kad vis tiek kažkaip užsidengėt, jeigu kažkas tai išlenda kažkokie nemalonūs dalykai, nepatogus galbūt ir panašiai. Kalbu ne apie konfliktą, aš kalbu apie iš tų gyventojų pusės. Iš mūsų gyventojų, suprantu, visokių situacijų būna ir labai sunkių, ir
labai labai sunkių, bet įstatymas nurodo tik tai vieną žingsnį, kad mes iš karto kviečiam greitąją ir policiją, bet kokiu atveju kviečiam. Bet kokiu atveju kviečiam policiją ir greitąją, ir jeigu yra, tarkim, kažkoks ypatingas atvejis, tai greitoji nevažiuoja be policijos ir tiesiog greit sulaukiam pagalbos. Taip, Judita nori jau mikrofoną įsijungę, bus sunkus klausimas, tikriausiai klaidos projekte, taip? Ne, apie klaidą šį kartą ne, mane tiesiog domina aptarnavimo ir ūkio personalas. Čia taip jau nemažai yra ir net po etato yra daižytojas, apdailininkas, tai kaip čia pas jūs nuolat vyksta kažkokie remontai? Kad mes, net apsimokai išlaikyti etatus. Šitie darbuotojai negauna didelio atlyginimo. Jisai šiek tiek didesnis negu minimumas. Rasti specialistą, kuris dirbtų nuolatos, kai jau užsikimša kanalizacija, o jin gali užsikimšti ir nulūžti kranas ir atsitikti visokie kiti dalykai. Jie yra būtini, jų darbuotojų vis mažėja tokių. Ir jeigu mes turim ten tris specialistus, kurie yra, kaip sakau, gali ir trinkelės sudėti ir sieną išdažyti ir atnaujinti ir kambarį suremontuoti, tai mes jos saugojam kaip kažkokį stebuklą. Nes supraskit, už 700 žmogus 35 metų važinėja iš Liolių pas mus dirbti. Ir mes džiaugiamės, kai jisai dirba, nes nusisamdyti, atlikti darbus, tai įstaigai kainuotų labai brangiai ir mes tiesiog būtumėm visada dugne. Taip, čia jūs kalbat iš Kelmės rajono važiuoja? Taip. Visi iš Kelmės rajono žmonės savivaldybėje dirbantis yra geri. Taip, aš labai džiaugiuosi. Labai sunku rasti žmogų. Yra darbus. Mes turim 10 hektarų žemės. Ir turim vieną kiemsargį, mums labai mažai. Dėl to ir santechnikas, ir elektrikas, ir mūsų visi kiti darbuotojai eina ir sniego valyti, ir lapus grėbti, ir prižiūrėti visą teritoriją, yra didžiulis darbas. Gerai, čia viskas yra tvarkoje, čia jums nepriekaištas, čia tiesiog klausimas. Aš tiesiog paklausiu. Aš ir išpasakoju. Gerai, o mano klausimas yra toks paprastesnis gal. Kada buvo paskutinį kartą daromas auditas? Į metus po 5 kartus. Po 5 kartus. Jo, kuris? Valstybės kontrolė, auditas, čia nuolatos. Čia yra nuolatinis. Čia nuolatinis. Mes taip yra, esam sijojami, kaip aš sakau, kaip Nausėda sakytų, atsiprašau, ar galiu taip įsireikšti. Tai yra normalu. Aha. Aš neturiu baimės, dėl to, kad pas mane nuostabus, mūsų įstaigoje nuostabus kolektyvas, kuris labai atsakingai dirba ir vadovui niekada nereikia bijoti, pergyventi dėl kažkokios patikros, dėl to, kad... Aš neskaičiuoju, skaičiuoju buhalterėje, kiti darbai atliekam, visi stengiasi būti, kaip sakyti, savo žinių specialistai, darbas atliekamas puikiai, taip kad super. Neteko susidurti su kažkuo. Anksčiau jūs kaip atsiskaitinėdavot? Mes kadangi dabar nežinom, kokia tas buvo tvarkas. Anksčiau kaip jūs atsiskaitinėdavot? Ta prasme, ketvirčiais, va dabar vyriausia buhalterė daro ataskaitą už praeitą laikotarpį ir atiduos finansų ministerijai ir pagal tai, ką darė iki to laiko, iki Liepos pirmos dienos. O jūs pristatinėdavo, pavyzdžiui, vat irgi kalbat apie pareigybių skaičių, tai jūs pristatinėdavo šitas klausimas, ar jums tik tais jau gaudavot faktą kažkokį? Niekada pas mus tokių klausimų nekildavo, ar jie laisvi, ar užimti, įstaigai patvirtinti normatyvai, vadovas pats nusprendžia, ar jis turi lėšų išlaikyti didesnį skaičių darbuotojų, jeigu įstaiga neturi lėšų ir jinai nesiplečia į... Tai čia jums yra nauja patirtis? Šiandien taip. Supratau, tai vat dėl to ir jūs jaudinatės, ir mes jaudinamės, nes nežinom teisingų klausimų, kaip užduoti, kad ir jums būtų gerai, ir mums būtų gerai. Taip, Jonai. Jo, gal aš kaip replika, kaip pastebėjimą, tai kas vakar labiausiai įstrigo, tai kai jūs pasakėt, kad jūs nedirbat, kolektyvas dirba, tai žinokit, tai yra gerai. Aš tik diriguoju. O, diriguoja dar. Tai, gerai, kolegos, klausimų nėra. Sveikatos socialinių reikalų komitetas kaip balsuoja? Vienbalsiai. Švietimo ir kultūros komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai, matot, kolegos, koks dėmesys jums. Ačiū, direktorė, sėkmės, viskas bus gerai. Nepergyvenkit. Kitas klausimas. Dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2022 metų rugsėjo 6 dienos sprendimo numeris 320 dėl atlyginimo dydžio už Šiaulių rajono savivaldybės formalų švietimo, papildančio ugdymo ir neformalių švietimo mokyklose teikiamų ugdymo paslaugų nustatymo pakeitimo sprendimo projektas TSP 236 pranešė švietimo sporto skyriaus vedėja.
aktyvistė, bėgiotoja Judita Širvytienė. Taip. Labą dieną. Tarybos sprendimo projektas parengtas atsižvelgiant į vietos savivaldos įstatymo pakeitimus, kur yra nustatyta kita vykdančioji institucija, tai yra meras. Taip, čia manau, kad visi suprantat šitą klausimą, tai klausimų nelabai yra, tai švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vien balsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vien balsiai. Mes jūsų pastabumą tikrinam. Teikiam tarybai. Septintas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2019 metų Liepos antros dienos sprendimo numeris T247 dėl mokinių priėmimo iš Šiaulių rajono savivaldybės neformalių vaikų švietimo ir formalių švietimo papildančio ugdymo mokyklas tvarkos aprašo patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas TSB 241, pristato vedėja. Šio tarybos sprendimo projekto esmė, kad kūrybos namai rodo iniciatyvą plėsti vykdomų programų sąrašą. Bravo. Ir nori įvesti naują programą loginio mąstymo. Programą šiek tiek jau matėme. Ja ruošiasi dėstyti keramikos būrelio pedagogė Jekelaitytė. Kviečiu visus aktyviai dalyvauti. Ir tikimės turėti vaikų, nes keramikos būrelėje liks kita pedagogė dirbti. Buvo dvi grupės, tiesiog mažiau grupių. O nauja programa, nauja grupė, papildomų lėšų nereikės. Ir gyvenimas parodys, kiek tai aktualu, kiek įdomu vaikams. Loginio mąstymo, kuri fėja Ada. Kas tai taip. Galima šiek tiek plačiau? Ir stalo žaidimai, ir galvosūkiai, ir gamtos pažinimas, ir aplinkos suvokimas, plačiaja prasme. Kol kas dar iki galo. Fizika, chemija. Biologija, taip pat gamtos mokslai. Taip, kolegos, klausimų pastabų nėra, daug dieve, kad tik plėstų daugiau programų ir daugiau tų įvairesnių ir su daugiau įvairesnių gebėjimų. Švietimo sporto kultūros komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas irgi balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai su pastaba, kad būtų smagu dar daugiau tokių programų. Aštuntas klausimas dėl trumpalaikio turto perimimo savivaldybės nusavybėn ir perdavimo valdyti, naudoti ir disponuoti jo pasitikėjimo teisės sprendimo projektas TSP 252, pristatų vedėja. Nacionalinė švietimo agentūra 23 metų birželio 12 dieną raštu informavo, kad yra skirtas turtas, kuris išdėstytas šiame tarybos sprendimo projekte ir prašo inicijuoti savivaldybės tarybos sutikimą priimti šitą turtą, jį naudoti ir disponuoti patikėjimo teise ir rašant, kad šis turtas bus perduotas agentūros nurodytoms mokyklams. Kiek supratom, jis jau nusidėvėjęs, ar ne? Jau čia, dar, ne? Dar gal ne. Gerai, klausim pas jums pastabų, nematau, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. Ačiū, vedėjai, labai mažai klausimų. Vasara visi švietimas dabar, jau baigėsi brandos egzaminai, laukiame rezultatų, pedagogai tos kada bus atsakymai, dabar jūs pasakykite. 13 Liepos vėliausias terminas. Nes niekas nežinojo, kada baigėsi egzaminai, tai dabar niekas nežino, kada bus egzaminų. Egzaminų tvarkaraštį visada žinome maždaug lapkričio mėnesį kitiems mokslo metams, o egzaminų rezultatų paskelbimo vėliausią datą patvirtina švietimo mokslo. Kokios nuojautos, vis tiek bendraujate su specialistais. Iš egzaminų vykdymo priežiūros galima sakyti, kad kaip niekad šiais metais labai jautėsi vaikų atsainumas, abiturientų atsainumas atvykstant egzaminus. Atvykdavo 5 minutės iki egzamino, atvyksta po 9 valandos. Kaip žinote, be 15:09 prasideda instruktažas, vokų atplėšimas, pasirengimas, 9 valandą prasideda egzaminas, po 9:15 nebegalima įleisti egzaminą. Tai ir buvo ir be 5:09, ir po 9:15. Po 9:15 nebeleidžiama, bet tokių nebuvo atvejų, bet buvo kaip niekad daug šiemet, kada ateina prieš 9 ar po 9. Visi tą pastebėjo ir pažymėjo. Nu, kartais į komitetus ateina pusė 10. Bet tiesiog požiūris, ar jie visiškai savim pasitikintys. Pusė 11. Judita, 9:30 prasideda komiteto posėdžiai. Tada ateisi 10. Gerai, viskas aišku. Rezultatus jau kažko prižinau. Ne. Kol kas ne. Sužinosime ne mes visų pirma, o žiniasklaidą. Matysime medijose visose komentuojame. Sėkmės sekant medijas ir tikimės, kad rezultatai bus geresni. Labai norėtume ir mes. Jo. Visiems to prašom pakoreguoti, jeigu įmanoma, pakoreguokite iki to laiko.
Ačiū. Gerai, ačiū, sėkmės darbuose. Devintas klausimas dėl valstybinės reikšmės magistralinio kelio A18 Šiaulių aplinkelio šiaurės rytų krypties tiesimo specialiojo plano keitimo patvirtinimo sprendimo projektas TSP 239, pristato architektūros paveldosaugos skyriaus vedėja Irina Vingrienė. Gerą dieną, Ingrida, jūs jau ryte brovėtas į čia. Kodėl? Labą dieną visiems. Ne, aš norėjau gal į ekraną pasižiūrėti. Planą, jūs nematėte ar jo? Aš tai mačiau. Gal kažkas nematė. Pamatyti. Ar galima pasižiūrėti tą planą? Negalima. Ačiū, labai viskas aišku. Bet šiaip norėčiau pristatyti tarybos sprendimo projektą po, reiškia, patikrinimą valstybinį teritorijų planavimą ir statybos inspekciją. Padarė išvadą, kad, reiškia, specialųjų planą galima tvirtinti. Klausimų pasiūlymų pastabų. Vis tiek buvo tas planas, faktas, kad ne mes jį tvirtinam, mes tik tai pritarėm ir tiek. Klausimų pasiūlymų pastabų. Ne. Jis jau keitimui. Čia tik tai teritorijų planavimo dokumentas po teritorijų planavimo dokumento patvirtinimą bus rengiamas techninis projektas, įgavus finansavimą bus įgyvendintas. Gerai, švietimo, kultūros, sporto komitetas. Ne, aš turiu jau klausimą dar. Taip. Bet ne, tai pažiūrėkit, kas parašyta, patvirtinti, patvirtinto. Čia gerai parašyta. Ar galėtumėt pakomentuoti? Kadangi čia yra patvirtinto plano keitimas, tai taip ir gavosi toks žodžio žaismas. Tarybos mes matysim. Ta prasme, tai jisai viešas ir galit matyti visą... Persiuskit dar nuorodą ir su kažkokiu komentaru. Jo, yra nuoroda ir teritorijų planavimo procesą numeris nurodytas aiškinamajam rašte ir jūs galit tiesiog per išorinį portalą... Taip, tai taip, tai taip, kad mes matytume, kodėl mes to negalime. Nu, aš faktiškai fiziškai neįmanoma, aš atnešiu tos popierinį versiją. O sakau, prieinamas visas visi dokumentai, teritorijų planavimo procesą prieinami per tai padarys. Jūs nuorodą galite atsiųsti tada visiems? Tai nuorodą, sakau, aiškinama, nu gerai, atsiųsiu. Atsiųskit, dar atsiųsiu kartą bus ramiau visiems ir tada per tarybą nebus klausimų. T3. Taip pat trys numeris procesą ir tiesiog surinkat paieškos sistemą ir viską. Ten labai didelį failai, kad ilgai kraunas. Audriu, ar pavyktų pabandyti atidaryti? Ai, Laura, tu čia darai, ne? Palauk, numerį čia dabar tau reikia. Numeris kur? Tuoj sekundėlė, kolegos, dėl jūsų yra viskas daroma. Taip, dabar surinkit 402. Viskas. Enter. Nu, dabar čia žiūrėkit, čia surinkit. Gal reikia dar čia. Porušys yra kažkoks, savivaldybė Šiaulių rajono. Jo, Šiaulių rajonas. Ir specialusis planas. Tai dabar einam į rinkimą etapas. Ir tada, ir čia paskutinius ten sprendiniai, kur iškilomasis raštas ir sprendiniai. Ir dabar... Parsisiųsti kažkurį. Pagrindinis brėžinys parsisiųsti, pirmas. Šį čia pirmas. Pabandėk šitą parsiųsti. Ar peržiūrėti. Nu va, kolegos, dabar prašom jums brėžinys ir prašom jūs, kas norit pakomentuoti. Šiaip yra, prie mūsų skyrius yra pakabintas popierinės ir jeigu kam įdomu ir kažkas, tai klausimai kažkokį tai iškils, aš galiu tiesiog, nu, ateikit pas mane į kabinetą ir tada parodysiu.
kodėl? Vieno žodžiu, keitimų priežastis buvo, kad kadangi buvo pasikeitė automobilių transporto srautai, atnaujinas eismo srautų prognozės, atsirado poreikis keisti esminės projekto specialiojo plano sprendinius. Suplanuotas sankryžas netitinka susikimo poreikio buvo. Paskiau tikslinti suplanuotų jungiamųjų kelių padėti ir techninis parametrus. Ir, žodžiu, dėl tų priežasčių buvo nuspręsta inicijuoti specialio plano keitimą, kuris buvo patvirtintas 16 metais. Yra kolegos aiškinamasis raštas, ten yra šiek tiek komentarų daugiau parašyta. Tai... Bet čia ne visas brėžinys matosi. Šiek tiek ją pačią. Matos. Tai čia tas storesnis? Nu čia pagrindinė, nu tai va tai šitas, reiškia... Braukit su tušinuku. Šiaurės, reiškia, sankryžą pasikeitė, jinai pasidarė identišką, kuri pietiniai pusė. Paskui buvo šiek tiek pakoreguotas dviračių takas, padarytas bromas pravažiavimo dviračiams. Tas bus naujasis, ar ne? Šitas, jis ir galkas, ar čia tai jau ką neišmokėtų? Tai vat, tai punktyrų parodyta teritorija planuojama. Va čia šiaip, šitas. Šitas, ar ne? Jo. Taip kitko, per viešą pristatymą buvo tik 15 žmonių atėję. Tai čia įprasta. Gerai, kolegos, ar klausimų pastabų turim, neturit, matau, tai balsuojam. Švietimo kultūros sporto komitetas teikia tarybai šitą klausimą ir sveikatos socialinių reikalų komitetas irgi teikia tarybai. Ačiū Irinai. Matot, ir jūs kažką sužinojo daugiau, ar ne? Tai gerai, teikiam tarybai. 10. Klausimas dėl Šiaulių rajono sveikatos centro kūrimo inicijavimo sprendimo projektas TSP 249 pranešėjas savivaldybės gydytojai Inga Rimgailinė. Gerą dieną. Gerą dieną. Labą dieną visiems. Tai tarybos sprendimo projektas parengtas remiantis aprašu, kuris yra patvirtintas sveikatos apsaugos ministro 23 metų gegužės 22 dienos įsakymų dėl sveikatos centrų priskiriamų sveikatos priežiūros paslaugų teikimo organizavimo ir aprašo 6. Punktas numato, kad savivaldybės taryba inicijuoja sveikatos centro sukūrimą ir sukurti sveikatos centrą paveda savivaldybės institucijai, tai pagal kompetenciją, tai šiuo atveju būtų merui. Tai sveikatos centro funkcija yra sutelkti bendradarbiavimui savivaldybė ir už jos ribų veikiančias sveikatos priežiūros įstaigas tam, kad būtų užtikrintas Šiaulių rajono savivaldybėje gyvenantiems pacientams prieinamos ir kokybiškos sveikatos priežiūros paslaugos, jų testinumas gerėtų savivaldybės gyventojų sveikatos rodikliai. Sveikatos centro funkcijų užtikrinimas yra galimas struktūriniu būdu, bendradarbiavimo būdu, tai kai struktūrinio bendradarbiavimo būdu yra sujungiamos įstaigos į vieną juridinį asmenį, kurio pavadinime privalo būti žodžiai sveikatos centras ir savivaldybėms turinčioms gyventojų iki 21 tūkstančio ir žiediniam savivaldybėm, kuriant sveikatos centrą, reorganizuojant, pertvarkant veiklą, privalo dalyvauti ligoninė. Struktūrinė bendradarbiavimo būdu aprašė sveikatos centrui priskirtos sveikatos paslaugos teikiamos būtų viename juridinėme asmenyje. Kitas sveikatos centro funkcijų užtikrinimas būtų funkcinis bendradarbiavimas, kai sveikatos centrui nustatytos sveikatos priežiūros paslaugos teikiamos bendradarbiavimo sutarčių pagrindų skirtingose juridiniuose asmenyse. Dar gali būti ir mišrus, kai gali būti ir struktūrinis, ir funkcinis bendradarbiavimas taikomas kartu. Ir noriu atkreipti dėmesį, kad šitas sprendimo projektas yra tik sveikatos centro inicijavimas, ne jo sukūrimas. Šitas priimtas sprendimas leistų pradėti vertinti ir iki rugsėjo mėnesio išsigryninti jungimosi būdus. Na, sveikatos ta visa reforma jau procesai prasidėjo 2021 metais, tikrai buvo daug posėdžių
ir buvo tam sudaryta savivaldybėje darbo grupė. Na ir tik tais realiai paskutinėme sveikatos apsaugos ministerijos posėdyje, kuris įvyko gegužės 29, buvo preliminariai pristatyti sveikatos centro tokie matmenys ir kokius veiksmus ir kokio eiliškumu savivaldybė privalo vykdyti. Nu, ne privalo, bet kokius reikalinga atlikti. Tai pirmas ir būtų toksai, kad sprendimas dėl sveikatos centro inicijavimo, kas dabar yra parengtas. Po šio sprendimo, jeigu bus jisai priimtas, tai yra vykdomas kreipimasis į privačias sveikatos priežiūros įstaigas, kur pagal aprašą joms duotas aiškus terminas per nemažiau kaip 14 kalendorinių dienų pareikšti savivaldybei ketinimą dėl jungimosi į sveikatos centro, savivaldybėje kuriamo sveikatos centro veiklą. Lygiagrečiai taip pat veiksmai turi būti atlikti ir mūsų savivaldybės pavaldumą esančiose įstaigose, tai Kuršėnų ligoninės, pirminės sveikatos priežiūros centras, Grūžių ambulatorija ir išnagrinėtos visos galimybės, išsigryninta, kiek mes pilnai galime užtikrinti sveikatos centrui reglamentuotą sveikatos paslaugas, kad būtų teikiamas pilnas bazinis paketas. Na ir tik tada, matant, kurios įstaigos jungsis, aptarus su jomis bendrame susirinkime dėl bendradarbiavimo, tik tada būtų rengiamas antras tarybos sprendimas dėl sveikatos centro steigimo struktūrinio ar funkcijo ar mišraus bendradarbiavimo būdu. Na ir iškinamajame rašte yra lentelė, kad sveikatos tai reformai yra Šiaulių rajonai skirtos lėšos ir aiškiai matosi, kad jeigu būtų savivaldybėje vykdoma tik funkcinė pertvarka, tai lėšos būtų mažinamos beveik 2 kartus, o jeigu struktūrinė ir funkcinė, tai būtų skirta 1,588,853 eurai. Tačiau ta suma gali kisti, nes ne visos, sakykime, savivaldybės irgi priims skurti sveikatos centrus, tai ta suma gali ir didėti į didesnę pusę. Klausim pasiūlymų pastabų, Rasa. Taip, turiu klausimą. O mes buvom per paskutinį posėdį kalbėję, kad bus ir ligoninės direktoriai šiandien ar ne pas mus per posėdį ir kalbės, pristatys, kaip jinai mato šią situaciją, nuo jungimą. Ir ar jūs ją kvietėt, ar nekvietėt? Taip, direktorė buvo informuota ir praeitą savaitę jinai dalyvavo posėdyje pas merą ir buvo aptarti visi klausimai su ja. Taip, aš informavau. Tai gerai, atvažiuosiu į tarybą. Ne, tai šitas klausimas, aš dar kartą sakau, tik yra inicijavimas, tai nėra sprendimo prieimimas ar tokio ar anokio būdu kurti sveikatos centrą. Dar čia bus tikrai daug susirinkimų ir daug yra dar klausimų, kurie ir iš sveikatos apsaugos ministerijos neatsakytų. Tai kolegos, ar tinka toks variantas, kad jin atvyktų į tarybos posėdį ir jūs užduotume tos klausimus, kas jums yra aktualu? Jeigu pageidauja, tai tiesiog aš ir klausiu. Tai gerai, tada jūsų pageidavimai įvykdys ir į tarybą atvažiuos. Taip, Jonai? Ne, bet tai žiūrėkit, čia priekaištas neingai, bet tai žiūriu ir meras, ir direktorius sėdi, ir pirmininkaujančių pastebėjimas, nu tai įstaigos vadovė kviesta net vyksta ir pas merą paposėdžiauja ir atrodo, kad jau viskas čia baigta. Tai aš suprantu, kad diskusijos perspektyvoj, bet tai jeigu mes jau taip nuo pradžių dedam tokį pamatą, kad kaip noriu, taip elgiuos, taryba visiškai čia, nu taip išeina, kad į komitetus ignoruoja. Tai gerai, mes sureaguojam į tarybą, kad bus... Tai jo, tai būtinai reikia paskatinti, premiją paskirti paskui metų pabaigoje. Česlovas Greičius nori sureaguoti. Tai reaguojant į tarybos nario pastabą, tikrai po sveikatos
reikalų komiteto posėdžio supratome, kad yra neiškumų iš ligoninės einančios pareigos direktorės asmens. Jinai buvo pasikviesta, mes apžiūrėjome visas jai neaiškias pozicijas, ką žinome, aptarėme. Ir jinai tikrai pritarė inicijavimo šito sveikatos centro kūrimo. Bet nebuvo prievolės jai atvykti. Buvo jai pranešta, kad tikrai tarybos nariai pageidautų ją matyti. Dėl ko jinai atvyko, tai aš tikrai oficialiai nerašiau, kad jinai turėtų būti. Mes sakėme, kad pageidautų. Jeigu tai gerai, yra toks noras, važiuos tada. Taip, pasveiksime tarybos posėdį, taip kad gerbiamas Jonai nereikėtų galbūt taip kalbėti. Nesusikalbėjo. Gerai, Judita turi, tada daktarė ir tada Algis. Aš norėčiau paklausti, dabar tie numatyti finansavimai, bazinė dalis, papildoma dalis, pagal ką ta bazė buvo nustatyta? Nes pagal gyventojų prognozuojama 2030 metais skaičių. Tai dabar labai atsiprašau, ką Kelmės rajone prognozuojama žymiai daugiau negu Šiaulių rajone gyventojai? Nieko nepadarysi iš Kelmės, čia taip yra, yra su Kelmė. Čia yra tokie numatyti. Tai čia ta bazinė dalis dar priklauso ne tik nuo gyventojų, bet ir nuo turimų įstaigų ar tos infrastruktūros. Kaip buvo pristatyta modernizavimo plane, tai bazinė dalis yra paskaičiuota atsižvelgiant į 2030 metų prognozuojama ir paslaugų poreikį, ir gyventojų skaičiaus didėjimą. Pas mus mažiau reikės paslaugų. Tai yra sakant, gyventojų skaičių. Mes gyventojų būsim sveikesni, tai viskas yra tvarkoj. Daktarė, klausimas. Mikrofoną, jeigu galite, įsijunkit. Mane domina privati sveikatos apsauga. Ar medicinos namai žino, ar atsakė į patiktus pasiūlymus, kad jie irgi prisijungtų. Tai jie va dabar tik po šito sprendimo bus. O aš taip supratau, kad nuo gegužės 27 dienos jam. Ne, ne, ne. Dabar mes patvirtinam ir tik dabar tik tais, jeigu patvirtinate, patvirtinate tada nuo tokio viešo kreipimosi į privatų sektorių, netrumpiau per 14 dienų, jie turi pateikti raštišką savivaldybei ar ketinimą, ar sakykime, nu, ką jie numato. Ir jeigu tik jie, sakykime, norės jungtis, tai pasidarysim analizę ir savo įstaigų, kaip kas, kokios įstaigos galėtų jungtis ir kokiu būdu, tada būtų bendras susirinkimas. Tai, ko reikalauja sveikatos apsaugos ministro aprašas, tai užprotokoluojama ir tada jau būtų rudenį išeinama su sprendimu, koks jau būtų ar struktūrinis, ar funkcinis, ar kartu toks struktūrinis ir funkcinis. Tai čia ačiū. Jau jos vėliau gaus. Algis Mačiulis. Labą dieną. Aš norėčiau pandrinti. Kai šiandien buvo kalbėta, mes dabar tik tai inicijuojam pradžią. Tai ir kaip minėjo daktarą, ar ne, kad dar ir ministerija turi kai kurių atsakymų duoti, tai jeigu mes neturėsim tų atsakymų, mūsų ta diskusija irgi bus nepilna verta, todėl kai iš jo balsuojam ir po to nuosekliai tada eisim. Labai gerai, ačiū už komentarą. Ada. O tai reiškia, su mūsų medicinos visom įstaigom nebuvo pilnai kalbėta, ar mes norim jungtis, kaip mes matom. Buvo jau, sakau, nuo 21 metų prasidėjo ta visa reforma ir buvo netgi darbo grupės sudaryta ir diskutuota kaip ir, tai aišku, variantas yra, jeigu struktūriškai, sakykime, sujungus visas tris įstaigas, tai gautųsi, kad sakykime, pacientas visas paslaugas tada gautų vieno įstaigų. Nu, nebūtų to siuntinėjimo, kad, sakykime, pavyzdžiui, pirminės sveikatos priežiūros centras neduoda siuntimo į, kaip pavyzdį, į Kuršėnų ligonės dienos stacionarą. Tai va, tas tokie pliusai, minusai buvo vertinti ir tas ketinimas, kad mes planuotume struktūrinę pertvarką jungiant įstaigas, buvo išreikštas, bet jisai, nu... Čia tikime sveikatos ir socialinių reikalų komiteto šiek tiek lyderystės ir pakuravimo. Tai aš manau, kad jūs tikrai turėsit ne vieną komitetą dar šito klausimo ir tikrai išspręsit šitą klausimą. Taip, Ingrida. Aš norėčiau paprašyti, kad sveikatos ir socialinių reikalų komitetas dalyvautų pokalbiuose su privačiom įstaigom. Jeigu galima. Tai. Tik dalyvauti. Atskirai tai nebus su privačiom, bus, jeigu bus bendras diskusijos. Jo, kaip bendrose diskusijose. Bendrose diskusijos, taip mes tai informuosime. Pirmininką informuosime ir
Tai gerai. Dar klausimų pasiūlymų pastabų, Jonai. Jo, bet tai čia, kaip suprantu, čia tikrai jau liečia ir paliečia tam tikrus neramumus ir, ir jaučia turbūt ir darbuotojai, tiek medicininiai personalai, tiek visi kiti. Tai čia taip sakyti, kad mes, ką mes šitai tai šiaip inicijuojam, čia ne šiaip inicijuojam, čia šiaip jau realiai yra, kaip pasakyti, traukinio pastatymas ant bėgių ir jis jau čia pradės važiuoti. Ir čia 100% pradės važiuoti ir, ir dabar taip sakyti, kad čia dar niekas nenuspręsta, čia mes realiai priimam sprendimą būsimam sprendimui. Čia forma čia nėra yra nuspręsta. Inicijavimas tik yra procesų pradėjimo vykdyti. Bet, jo, bet esmė, tam aš kalbu, bet jūs įsijauskite tų žmonių, į tų žmonių poziciją, kuriuos palies galimai vienai par kitai ir įsijauskite kas, kas tenai dedasi kolektyvuose, kad ir dabar tyliai, ir kad ir kaip bebūtų, kas ten kur ką kalbėtų, bet yra neramumų daug. Tai mes kalbėkime apie tai, kad savivaldybės atstovai, vadovai, komitetas dalyvau šitose diskusijose, na ir politikai turės jausti tą atsakomybę už tą daromą sprendimą. Tai aš manau, kad... Tai nu, aš suprantu, mes... Jo. Tai aš suprantu, tai čia realiai, jeigu jau čia ir inicijuojama ir taip nereikėtų sakyti, jau čia turbūt inicijuojama ir yra apsispręsta tam ir inicijuojama, kad priimti tokį sprendimą. Bet čia nereikėtų... sprendimą priima taryba galutinį, tai jeigu tai nebus čia jau priimtas... nereikėtų to dalyką vienuoti vatą ir tai jau, aš suprantu, va, kaip gerbiamas meras, kas sakė, tai jeigu tarybos komitetas taip gerbiamas vadovės, ar nu, nežinau, gal kokia nors force majoras ją įvyko, bet... Bet vis tiek, sakykim, turėtų čia dalyvauti, nes būtent yra, kaip be būtų 10 ar kiek čia tų tarybos narių sėdė. Tai viskas tvarkoja, mes sutarėme tarybos metu, jiems tikrai dalyvaus, viskas gerai. Kolegos, jo, tai yra... viskas yra gerai, mes sutarėm, kad nu, čia taryboje... gerai nėra, tai kad jau vadovo elgesys nerodo, kad yra gerai kažkas. Tai gerai, ne, tai Jonai, tu galėsi ir paklausti šito. Tu galėsi oficialiai ir paklausti nu, per tarybos posėdį. Nu, dabar dalyvavimas posėdį, čia geras elgesys. Bet jinai oficialiai nebuvo pakviesta, tik tai jis buvo tam informuota. Kelių narių informuota, kad jinai, ar jinai dalyvaus, kadangi klausimas nėra susijęs tiesiogiai su kuršė, nu kaip nesusijęs. Tai yra tik inicijavimas, tai nėra kažkokios ar kuršėnų ligoninės struktūros ar dar kaip pavyzdys. Ne, tai žiūrėkit, ar tikrai jūs čia kitus kvailesniais, ne Inga, čia tau taiko, bet mes patys savo, ar čia tikrai vieni kitus kvailinam, nu nekvailinkim, pradėta procedūra, viskas aišku. Nu, nebekvailinkim vieni kitų. Kolegos, jeigu... Kolegos, vis tiek yra ieškoma forma, visi supranta, kad šitos paslaugos yra visiems reikalingos ir ieškoma formos, ir kaip daktarė puikiai sakė, gal vienokia ar kitokia forma padės įspręsti visokių sintinėjimų ar nedadarimų. Tai tiesiog tas formas, jeigu jie inicijuojam, kad tas formas pradėtų ieškoti, o galutinį sprendimą vis tiek visi kartu priimsim. Tai jeigu Algis nebent dar gali pakomentuoti iš komiteto. Jo, aš tas savokas ten kvailinimo ir panašiai gal palikim nuo šalinės. Nu, klausimas yra rimtas ir čia apšnekinėti, kaip sakyti, kairiai į dešinę aplinkui nesiūlyčiau. Ačiū. Gerai, kolegos, bet kuriuo atveju šitą klausimą balsavimu mes arba teiksim taryboje ar neteiksim, sutarėm, kad direktorė turėtų dalyvauti, pateiks savo poziciją, kadangi gal čia tiesiog nesusikalbėjimo prasme nebuvo iki galo davesta. Viskas, kviečiu balsuoti, sveikatos socialinių reikalų komitetas, jūsų pagrindinis, tai jūs balsuojat vien balsiai, teikia tarybai, švietimo kultūros sporto komitetas, teikia Jonai, 4 už Jonas susilaiko, taip? Taip, susilaiko. Tai ačiū gydytojai, sėkmės darbuose, laukia na, milžiniškas ačiū. Darbas, bet tikimės geriausią rezultatą. 11. Klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybų 22 metų gruodžio 20 dienos sprendimo numeris T424 dėl Šiaulių rajono savivaldybės viešosios bibliotekos pavadimų pakeitimo suteikiant Vytauto Vitkausko vardą ir nuostatų bei struktūrinių padalinių bibliotekų sąrašų patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas TSP 263 pristato kultūros skyriaus vedėjas Tomas Vaitkus. Gerą dieną, Tomai. Gerą dieną visiems. Teikiamas tarybos sprendimo tikslas, kaip ir minėjo, gerbiamas pirmininkas, kad pakeisti Šiaulių rajono savivaldybės Vytauto Vitkausko viešosios bibliotekos nuostatus bei struktūrinių padalinių sąrašą ir išdėstyti naują redakciją. Tarybos sprendimo projektas parengtas remiantis atsinaujinusių
Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymu, taip pat atkreipiant dėmesį į bibliotekos įstatymo pasikeitimus, į Lietuvos Respublikos kultūros ministro įsakymą dėl bibliotekų valdymo tobulinimo rekomendacijų patvirtinimo. Ir taip pat buvo gautas raštas tiesiog pasidomėjimo iš vyriausybės atstovų įstaigų, kaip yra įgyvendinamas būtent Lietuvos Respublikos kultūros centrų įstatymas, bibliotekų įstatymas pagal naują redakciją ir visa tai yra sudėta į naują būtent viešos bibliotekos redakciją. Taip. Gerai. Ačiū Tomai. Redaktorė klaidų, Judita tyli, tai reiškia klaidų nėra. Kviečiu balsuoti, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vien balsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vien balsiai, teikiam tarybai. Kitas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2022 metų lapkričio 15 dienos sprendimo T375 dėl teikiamų mokamų paslaugų kainų patvirtinimo Šiaulių rajono savivaldybės Vytauto Vitkaco viešojoje bibliotekoje pakeitimo sprendimo projektas TSP257 pranešėjas Tomas Vaitkus. Taip, teikiamas tarybos sprendimo projekto tikslas yra pakeisti mokamo paslaugų sąrašo 5, 13 ir 14, 12 eilutes, padidinant šių paslaugų kainas, kadangi yra pabrangusios įgyvendinimo priemonės, ir taip pat papildyti naują eilutę, tai yra 11.6, būtent dėl nuomos paslaugos, kad galima būtų išsinuomoti 3D įrangą lankytojams ir galėtų aktyviau naudoti šiomis paslaugomis. Klausimų, pasiūlymų. Tikimės, kad bus poreikis, nes tai yra nauja gauta įranga, tiesiog yra. Taip, suteikiam sąlygas, kad tai būtų. Taip, klausim pasiūlym pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vien balsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vien balsiai. Teikiam tarybai. Kitas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 22 metų sausio 25 dienos sprendimo T16 dėl Šiaulių rajono savivaldybės etinės kultūros tradicijų matų centro nuostatų patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas 265 pristato vedėjas. Taip pat kaip ir bibliotekos buvo, taip pat ir etninės kultūros ir tradicijų metų centro nuostatai, tikslas juos pakeisti ir išdėstyti naują redakciją, būtent atsižvelgiant, kaip ir anksčiau minėjau, į vietos savivaldos įstatymo pasikeitimą, kultūros centrų įstatymą naują redakciją, į biudžetinių įstaigų, taip pat į nekilnojamą kultūros paveldo apsaugos įstatymo pasikeitimus ir atnaujinta redakcija yra išdėstyta naujai ir pateikta. Okay. Praplėstos funkcijos. Įvardintos kompetencijos įstaigos vadovo, jų atleidimo darbo kadencijų trukmė įvardinta yra. Gerai, kolegos, klausim pasiūlym pastabų nematau. Švietimo, taip, Jonas. Jo, ar apie matų centrą klausti dabar, ar po balsavimo, ar po visų klausimų, kaip pirminė? Tai jeigu čia nesusiję su klausimu, tai prabalsuokim, paskui paklausim. Švietimo sporto kultūros komitetas balsuoja vienbalsiai, socialinių sveikatos reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, nu ir dabar dėl teikiam tarybai šitą klausimą Jogai. Jo, Tomai, tada tą amžiaus problemą, sakykim, su matų centrui, tą vadinamą krosnėm. Taip, iš mūsų raštas išėjo. Du metai greit bus. Iš mūsų raštas išėjo su pasiūlymu, bet iš gerbiamas Jonuškienės mes atsakymą nesam gavę iš dalios Jonuškienės. O kas ten išdėliota yra, aš jeigu galima žinoti. Man reikėtų pasižiūrėti, aš galėčiau pateikti tą dokumentą, aš šiuo metu po ranką neturiu. Ne, tai čia nesaiga, man nereikia ten to raštą, bet esmė vis tiek kokia ten ta situacija. Jo, jūs pakalbėkit tiesiogiai ir, manau, išspręsit. Ne, nenoris tiesiogiai, yra, turėtų būti, vis tiek yra procedūros, bet dėl ko aš taip klausiu? Gal aš neteisus, bet aš klausiu viešai, nes pasiekė informaciją, dėl ko nėra ir nerodoma didelį ugnelę pirkti tos krosnės ir montuoti dvarą. Tai yra tam, kad nėra didelė, kad neatsirastų būtinybė ar kažkaip, kad pradėti kurianti tą krosnį. Kad nebūtų didelės ugnies, taip. Ne tai, kad ugnies, kad nebūtų kurianama, ruošiama, kad reikės malkas ruoštis, dar kažką tai. Ar tai yra, nežinau, ar galit paneigti ar kažkaip, bet nežinau. Tai čia yra iš vidaus kolektyvo. Gerbiamas tarybos narys, aš tikrai nežinau šalutinių poveikių šitos problemos, bet iki jūsų pertraukos aš tikrai susirasiu tą dokumentą, kurį mes rengiame ir siuntėme mero vardu ir administracijos ir tiesiog... Jo, bet tai čia yra esminis klausimas, yra kitur, esmė kitur yra. Labai gerai pasakai, kad nebūtų iš mažos ugnelės didelės ugnies. Labai teisingai pasakai. Jo, bet nes ta ugnelė ir yra nukreipiama, kad įrengti į svirną. Pečių, tai kada nors jis stovėjo ten ir ten reikėtų ekspertų ir specialistų klausti,
ar galima jį montuoti, jeigu mes norim atkurti autentiką. Jeigu norim atkurti autentiką. Gerai. Ir čia apie ugnelę nereikėtų kalbėti, nebent kažkas turi patys minčių apie ugnelę. Tomai, tai jeigu galėsi pateiksi, nes aš šiek tiek, kad ir kaip bandau sugaudyti mintį, bet vis tiek nepagavau. Bet čia mano problema, tikrai mano problema. Gal aš ne viską supratau. Tai gerai, kolegos, šitą klausimą prabalsavom. Kitas klausimas ir nori nusišalinti. Taip, Vaida Gricienė. Aš norėčiau nusišalinti nuo 14, 15, 16 ir 17 klausimų. O gal iki 34 norit nusišalinti? Nes yra tokia situacija, aišku, mano artimas šeimos narys pradėjo dirbti kultūros centre. Gerai, klausimas aiškus, kolegos, tai kviečiu balsuoti. Ar sutarėm, kad nuo visų, ar kiekvieną jin turės įbėginėti? Kaip sutarėm? Kiekvienas atskirai. Nu, Vaida, turėsit prie durų šiek tiek pabūti, balsuojam dabar dėl 14. Švietimo, kultūros ir sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, kadangi kolegos čia išreiškia tokį poreikį, tai nenorėčiau sulaužyti tų pažadų. Tai Vaida, šiek tiek prie durų ir tada nuo kito klausimo vėl. Dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2019 metų gruodžio 17 dienos sprendimo T372 dėl Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro nuostatų patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas TSP266 pristato vėdėjas. Taip kaip ir ankstesnių kultūros įstaigų nuostatai yra keičiami atsižvelgiant į pasikeitusius įstatymus vietos savivaldos kultūros centrų, taip pat čia prisideda ir dainų švenčių įstatymas, kuris įsigalioja nuo Liepos pirmos dienos. Ir taip pat nauja redakcija atnaujinta su kompetencijom, su teisėm visom yra būtent teikiamas patvirtinti tarybai. Ir taip pat yra atnaujinami du filialo adresai, tai yra Baziliono ir Raudėno, nes yra perkeliama į mokyklų patalpas į bendrą. Gerai, klausim pasiūlymų pastabų ir nematau, tai kviečiu balsuoti. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai, komentaras po balsavimo. Po balsavimo noriu pasakyti, kad Vaidai visiškai nuo šito klausimo nusišalinti nereikia, nes jos artimas žmogus nei ruošia tų nuostatų, nei nuostatai keičiami, o tik techniškai iš tikrųjų atliekama tas pakeitimas. Tai nei jinai, nei jos dukra neturi jokios įtakos tom pakeitimo nuostatų. Kolegos, kiekvienas turim teisę, nuo ko norim, nuo to nusišalinam. Tai... Ne, nu, mes vis tik tai... Jis taip jaučiasi, kolegos, nu, jis taip jaučiasi, jei nuo to ramiau, tai aš manau tikrai nei ramiau, nei neramiau. Nu, pradėkim vieną kartą galvoti, ką mes turime, kada mes turime nusišalinti ir kokie tie turi būti nusišalinti. Etikos komisijos nariai gal galit sukomentuoti, Algis Mačiulis. Jo, jeigu galima... Atsiprašau, Vado, tikrai prašoko. Labai, labai trumpai, mes jau ne pirmą kartą įprantam vertinti, komentuoti kito žmogaus norą, poelgį ir panašiai. Tai kiekvienas turi savo supratimą, galų gale mum gali ir atrodyti, kad čia ne prie ko, bet tai yra biurokratija. Jinai stato žmogų ar mane ar kitai tam tikrą padėtį. Nu, tai ir tie. Tai va. Gerai, kolegos, viskas. Pakomentavom, viskas gerai. 15. Klausimas. Vaida Gricienė nori nusišalinti. Dėl ko? Dėl to, kad artimas žmogus dirba toje įstaigoje. Tai, kolegos, balsuojam švietimo. Dirba. Lepas. Tai švietimo sveikato socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, Ada. Ar jūs nebalsuojat dėl 15 klausimo, kad galėtų Vaida Gricienė nusišalinti? Jūs balsuojat ir tada sveikato socialinių reikalų komitetas balsuoja. Nieko nepadarysi, gyvenimas toks yra, kartais gali susipainioti. 15 klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2021 metų gruodžio 21 dienos sprendimo T329 dėl Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro ir jo struktūrinių padalinių teikiamų mokamų paslaugų kainų patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas TSP 253 pristato vėdėjas. Taip, sprendimo projekto tikslas yra papildyti kainas 403 ir 404 eilutėmis, kadangi jos yra ruošiamas į kultūros programos teikimą kultūros ministeriją. Klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja Judita vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai teikiam tarybai. Kitas klausimas.
Dėl Šiaulių. Vaida Gricienė, jūs norit vėl nusišalinti. Taip, jau dėl ko? Dėl to, tokias. Gerai, viskas. Viskas aišku. Švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja dėl nusišalinimo Vaidos Gricienės vienbalsiai. Aida nebalsuoja vienbalsiai. Balsuoja vienbalsiai, labai gerai. Ir sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, neteikiam tarybai, o leidžiam nusišalinti. Ir dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybų 2012 metų gruodžio 13 dienos sprendimo numeris T318 Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centro ir jo filialo akreditavimo komisijos sudėties ir jos darbo reglamentavimo patvirtimo pripažinimo netekusios galios sprendimo projektas TSP251 pristato Tomas Vaitas. Sprendimo projekto tikslas panaikinti minėtą tarybos sprendimo projektą, kadangi nuo balandžio 1 įsigalioja naujas kultūros centro įstatymas, kuriame nebeliko kultūros centro akreditacijos. Jinai yra panaikinama, tai tiesiog techninis dalykas. Klausim pasiūlymų pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Judita, negirdėjot net klausimo, bet nieko, čia įprasta. Sveikatos ir socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. 17 klausimas ir vėl Vaida Gricienė į eterį. Viskas tvarkoja. Švietimo kultūros sporto komitetas dėl Vaidos Gricienės nusišalinimo balsuoja. Balsuojam. Judita vienbalsiai, Ada prieš. Priešas Vaidai Gricieniai ir sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai, sėkmės. Ir 17 klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2013 metų kovo 28 dienos sprendimo numeris T83 dėl kategorijų suteikimo Šiaulių rajono savivaldybės kultūros centrui jo filialams pripažinimo netekusių galios sprendimo projektas TSP254 pristato vedėją. Taip. Būtent ir vėl pasikeitus kultūros centrų įstatymui nuo balandžio 1 nebelieka akreditacijos, tai automatiškai vis pasinaikina ir iki tol buvusios kategorijos. Klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. Ačiū vedėjai. Po balsavimo Jonas nori kažką pasakyti. Jo, tai čia dabar, jeigu pratesiant Ados mintį, ir čia gal ne Tomui čia visiškai, bet mum patiem. Nu, žinokit, mes tai galbūt patys save įsivarom į kampą, tai balsuodami ir norėdami nusišalinti nuo bet ko, tai dabar žiūrėkit, logiką įjunkim. Logika. Netekęs galės teisės aktą. Ir daro įtaką kažką, ne, tarybos narys. O tai arba giminaitis. O jeigu jis liktų, tai kolegos. Nu, čia žinokit, bet palaukit, bet mes patys galbūt visi turim pažiūrėti tiek opoziciją, tiek opozicija, tiek dauguma, turim patys pradėti logiškai galvoti, ką mes skundžiam, dėl ko pykstam, dėl ko rašom etiką. Tai va čia ir prasideda žmonių baimė. Aš tada sureaguosiu į Joną, čia mes dvi prasmybių daug visokių turim. Tai jeigu etikos komisija galėtų sėsti ir sutarti, nuo kurių klausimų reikia nusišalinti, nuo kurių nereikia nusišalinti, ir pateiktų mum rekomendacijas, mes gal jas atsižvelgsim. Bet supraskim vieną dalyką, žmogus, kuris jaučiasi kažkokią įtaką, jis tai bent jau įsivaizduoja. Jūs sakot, jūs neprivalo, dabar tu neprivalai, o jis blogai jaučiasi, įsivaizduokit. Jo širdelė yra silpna. Tai kam duodam tą stresą žmogui? Išėjo, jin ramiai viską jaučiasi ir viskas. Ačiū. Kolegos, Atsiprašau, norėčiau pasinaudodamas progą priminti, kad Liepos 6 esat laukiami bet kuriame Šiaulių rajono seniūnijoje, gėdant himną ir dalyvaujant renginiuose. Bet kurioje Lietuvos vietoje, taip? Šiaulių rajone. Supratau, ačiū, kad patikslinai. Visada, Algis Mačiulis. Dėl šito reikalo. Dėl kokio reikalo? Pasakėm, man nepasakom, tai jeigu mūsų manimo, va, čia sėdinčių, tai yra ne taip, jūs galite balsuoti. Gerai, viskas, O nebalsuojam. Viskas yra gerai, mes viskas sutariu. Einam toliau. Kitas klausimas, 18. Ir jisai pasiliks. Dėl Pelynų gatvės pavadinimo suteikimo Šiaulių rajono savivaldybėje Šiaulių kaimiškoje seniūnijoje Dainų kaime sprendimo projektas TSP250 pristato ne seniūnas. Prašom prisistatyti. Labą dieną, seniūnas atostogauja, tai pavaduoju jį aš, vyriausiai specialistą Dovilę Degutienę.
Tai ir pristatysiu šį tarybos projektą. Na, Dainų kaime formuojami nauji 6 sklypai, kuriems reikalinga suteikti adresą, todėl reikalingas naujas gatvės pavadinimas. Kadangi sklypai suprojektuoti nuo Šiaulių miesto ribos, tai renkant pavadinimą buvo atsižvelgta į tai, kad mieste ir rajone jie nesikartotų. Gatvių parinkimo komisijoje priimtas sprendimas siūlyti naują gatvę pavadinti Pelynų gatvės vardu, atsižvelgiant į tai, kad jau esama augalų pavadinimais pavadintų gatvių kaip ajerų, kaštonų, melisų, aviečių, jazminų. Ir pažymėtina tai, kad Šiaulių rajono savivaldybės gatvėms dar nėra suteikta tokio gatvės pavadinimo. Klausimų pasiūlymų pastabų. Algis Mačiulis, prašom įsijungti mikrofoną. Taip, klaidų taisytoja, redaktorė, taip, prašom. Kodėl būtent Pelynų ir ten auga nors vienas Pelynas? Kaip ir minėjau, ten orientavosi komisija į vyraujančias gatves. Ajerų, aš suprantu augalus, bet kodėl Pelynų, ar ten jų yra? Na, Pelynų neieškojom, bet paprastai renkame, kad būtų panašus gatvės pavadinimai. Viskas gerai, čia yra. Ir nesikartuotų, nes riba prie Šiaulių miesto. Gerai, kolegos, viskas tvarkoja, įsiaiškino, tikrai svarbus klausimas, žmonės nori gyventi. Švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja vien balsiai. Ada dėl Pelynų, jeigu galima ranką pakelkit. Ir sveikatos ir socialinių reikalų komitetas irgi balsuoja vien balsiai. Ačiū Doviliai, sėkmės darbuose. Pavaduokit seniūną daugiau klausimų. Direktorius išeina, žiūrėkit, Martinai, direktorius išeina, direktorius pajunkit aparatą, nes mes už 10 minučių kavos bus, nes labai ilgai kaista. Pajunkit aparatą, jeigu galima, nes jie labai sunkiai veikia. Gerai, kolegos, tai tada pertrauka. 15 minučių suspėsim, ar ne? Tai grįžtam 45. 45 grįžtam. Thank you.
Tai gerai, kolegos, bandykim tada grįžti į darbo vietas, bet jeigu kolegos neskuba, tai čia, kaip suprantu, jų problema, čia yra ne vedančioje problema. Jo. Gerai, jo, už minutės. Gerai, kitas klausimas, 19. Dėl pritarimo dalyvauti projekte Šiaulių apskrities Pakruojo ir Šiaulių rajono unikalios skaitmeninės kapinių duomenų bazės sukūrimas, jos atverimas gyventojams ir laidojimo viešųjų paslaugų bei duomenų administravimo procesų skaitmenizavimo. Sprendimo projektas numeris TSP 255. Pristato investicijų ir projektų valdymo skyriaus vedėjai Ineta Navickaitė. Gerą dieną. Na, labai. Tai kaip su ta baze? Labą dieną. Taip, kartu su Pakruojo rajono savivaldybės administracija teikiame ekonomikos inovacijų ministerijai paraišką. Esmė yra projekto sukurti skaitmeninę kapinių duomenų bazę. Projekto vertė bendra yra 512 tūkstančių eurų. Mūsų Šiaulių rajono dalis preliminarėje paskaičiuota apie 270 tūkstančių. Projektas yra 100% finansuojamas ministerijos lėšomis. Projektų gyvenimai mūsų prisidėjimo nereikia. Vėliau po projektų gyvendinimo bus aišku išlaikymo kaštai, kadangi tai yra duomenų bazė. Preliminariai buvo skaičiuota, kad per metus iki 5000 galėtų tai kainuoti, bet dabar kalbėjome su Kuršėnų miestu. Kuršėnų miestas jau yra susiskaitmenęs visas kapines. Jie moka 50 eurų per mėnesį, tai tikėtina, kad greičiausiai tas išlaikymas nebus toks brangus. Daugiau bendrai kokia nauda šito viso sukūrimo, tai aišku nauda gyventojams, kadangi tai bus, na ir dabar, vat, kas iš tikrųjų kam įdomu, galite pasižiūrėti cemeti.lt, svetainė cemeti su C. Taip. Ir toje svetainėje yra iš tikrųjų nemažai suskaitmenizuota Lietuvos, Latvijos tų kapų. Tai bet koks gyventojas gali vat, atrasti kapą, atrasti jo vietą ir visą informaciją. Ir lygiai taip pat labai stipriai sutrumpėja savivaldybės darbuotojų darbas, kurie išdavinėja leidimus laidojimui ar ten kapinių tvarkymui. Taip pat ir priežiūra yra paprastesnė, kadangi visa informacija apie kiekvieną kapą yra suskaitmeninta ir sukelta į sistemą. Tai iš esmės labai naudingas projektas ir tikimės sudalyvauti ir suskaitmeninti visas rajono kapines. Gerai, klausimų. Čia yra 100%, jeigu matom finansuojama. Taip, klausimų. Sakykite, ne tavo, kas administruoja, kur šiandien komunalinis? Komunalinis. Dar klausimų pasiūlym pastabų nematau. Balsuojam. Švietimo, kultūros ir sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Sveikatos ir socialinių reikalų balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. Kitas klausimas, 20. Dėl pritarimo projekto pabėgėlių iš Ukrainos priėmimas ir ankstyva integracija įgyvendinimo sprendimo projektas 260, pranešėjo vedėjas. Taip, tai šitas projektas yra būtent inicijuotas socialinės apsaugos ir darbo ministerijos. Jie yra apskaičiavę ir skyrė mūsų rajonui 38 tūkstančius, būtent pabėgėlių iš Ukrainos integracijos skatinimui gerinimui ir taip pat pasiruošimui, sakykime, ateinantiems antplūdžiams, jeigu tokie būtų. Tai integracijos skatinimui būtent yra numatytos tokios veiklos, kaip užtikrinti informavimą ir konsultavimą visais aktualiais klausimais atvykeliams. Taip pat pagal poreikį planuojama turėti psichologo ir teisininko konsultacijas, galimybės gauti tas konsultacijas. Sveikatos biuras yra pasiūlęs seminarų būtent priklausomybių nuo psichotropinių medžiagų rizikos prevencijai. Esant galimybę į vasaros stovyklą, jeigu bus poreikis jaunuoliams organizuoti ir pabėgėlių centro, kuris yra Pakapės kaime, Darželio gatvė 3, tai čia mokyklos pastatas buvęs, remontui taip pat yra numatyti pinigai, jeigu ten atsirastų pabėgėlių per šiuos metus, būtų galima dar kažkiek skirti būtent remontui, pritaikymą. Tai irgi finansavimas 100%, mūsų prisidėjimo čia nereikia. Klausim pasiūlymų pastabų Jonas. Kada čia pradėtų veikti tas projektas? Tai iš esmės jau dabar patvirtinus tarybą, mes jau pradėtumėm pirkimus būtent paslaugų teikimo. Planuojame apklausti va, tas įstaigas, kurios jau dirba su pabėgėliais ir iš jų pirkti tas paslaugas. Ada. Bet tai čia dabar, pavyzdžiui, jaunuolių vasaros stovyklą, tai čia kol praeis procedūras vasarą pasibaigti.
Ne, sekantį jau nebespėsim, nes bus pavasarį, bet iš tikrųjų va, galima ir rudenį nusikelti. Ir tai yra neprivaloma veikla, ta prasme, mes galime... Ne, tai aš tą suprantu, nes tai pavyzdys yra, kada, kur yra žmonės ir yra, kurie organizuoja stovyklas ir dabar jos vyksta, tai dabar jau galėtų tą paslaugą naudoti. Tai va, to patvirtinimo mes jau galėsim. Duokim patvirtinti ir tada bus stovyklas. Būtent atostogos vaikam. Visa kita, tai norint, tai tų stovyklų galima... Gerai, Ada, klausimas. Sakykit, o kas dabar visumoje koordinuoja registraciją, kiek jie čia gyvena, kaip ir kas tie ukrainiečiai, kas dabar visą tai koordinuoja? Dabar taip 100% bijau pasakyti, bet yra kažkiek tai socialinės paramos skyrius. Aš bent jau kiek bendravau, tai pagrinde bendravau su socialinės paramos skyriumi ir su teisės ir personalo skyrius Jonu Kiriliausku. Tai jie ten matyti yra daugiausia tą informaciją. Jonas stovyklos organizuoja. Ne, va, stovyklų neorganizuoja. Aš manau, kad turėtų registruoti tai seniūnijos. Dėl registracijos pačios tai tikėtina, sakau, tikrai nesidomėjau tiek gerai. Gerai, viskas tvarkuoja, jeigu galėsit, pasidomėkit, kad kitą kartą žinosit ir jūs, ir mes žinosim. Bet čia dabar tuos... Taip, Jonai. Oi, ir netau, čia, sakykim, tie pinigai, čia įdarbinimui ar pirkti paslaugą tik tai? Čia pas pačiom paslaugom. Įdarbinimas yra tik rezultatas, kurio tikimės. Kolegos, naudokime sprogą, tai kompensuojama 100% ir tikrai kažkokia paslauga bus vis tiek įsigyta ar įgyvendinta. Vienai par kitaip. Taip. Tai tada kviečiu balsuoti, kadangi vis tiek visi apie tą patį kalbam. Švietimo kultūros sporto komitetas vienbalsiai, sveikatos ir socialinių reikalų komitetas vienbalsiai, Rasa irgi balsuoja už. Tai gerai, 21 klausimas. Dėl Šiaurių rajono savivaldybės tarybos 2022 metų gruodžio 20 dienos sprendimo numeris 393 dėl Šiaurių rajono savivaldybės strateginio veiklos plano 23-25 metams patvirtinimo pakeitimo. Sprendimo projektas TSP 267 pristato vėdė. Tai strateginis veiklos planas yra keičiamas. Pirmiausia, atsižvelgiant į gegužės 9 ir šioje taryboje priimamus sprendimus dėl biudžeto keitimo. Tai visose programuose tikslinami signavimai pagal atliktus biudžetų keitimus. Priemonėse pačiose keitimų šį kartą nėra daug, tai aš tiesiog įvardinsiu, kad ekonominės plėtros visuomenių iniciatyvų skatinimo turizmo ir žemės ūkios plėtros programoje prisideda nauja papriemonė plėtoti vieningo dizaino informacinę turizmo infrastruktūrą Šiaulių rajone. Tai yra rajono ženklo ir šūkio sukūrimas. Komunalinių ūkio plėtros ir savivaldybės turto valdymo vietinės reikšmės kelių gatvių priežiūros ir plėtros programoje yra tikslinamas lėšų poreikis 24 metam, nes iš 23 metų persikelia dalis asiglavimų įvykdžius pirkimus į 24. Taip pat kultūros plėtros programoje yra persiskirsto lėšos tarp papriemonių, nes yra baigtai gyventi programą Šakina Lietuvos mažoji kultūros sostinė. Tai iš esmės irgi likutis lėšų perkeliamas kitom papriemonėm. Ir socialinės paramos, socialinių paslaugų ir sveikatos priežiūros veiklos programa papildoma nauja papriemonė, tai teikti socialinės globos paslaugas Aukštelkė socialinės globos namuose ir įsitraukia naujas asignavimo vykdytojas Aukštelkė socialinės globos namai. Ja, ačiū, aš tai dėl šūkio tik tais pasikonsultuokit su Ingrida Volosova, jos tikrai žino, kokius šūkius reikėtų uždėti. Jūs ir savo frakcijai šūkį sugalvojate, aš manau, ir rajonai gali sugalvoti. Gerai, klausimų siūlymų pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Ačiū vedėjai, laukiam projektų ir didelių, ir su dideliu atgarsiu. 22. Klausimas dėl Šiaulių rajono energetinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose programos įgyvendinimo priežiūros komisijos sudarimo ir priežiūros komisijos darbo reglamento patvirtinimo. Sprendimo projektas TSP 256 pristato turto valdymo skyriaus vyriausiasis inžinierius Egidijus Petrauskas. Gerą dieną. Labai dėl. Jis galia, jis taip sėdi, jis nieko negirdi. Taip. Taip, laba diena dar. Taip, parengtas sprendimo projektas dėl Šiaulių rajono energetinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose programos įgyvendimo priežiūros komisijos sudarimo ir priežiūros komisijos darbo reglamento patvirtinimo. Taip, sprendimo projektas parengtas atsižvelgiant į gautą vyriausybės atstovų įstaigos
vyriausybės atstovų Šiaulių ir Telšių apskrities biuro patarėjos pastabas. Gautas elektroninių laiškų pastabos, tai būtų, kada buvo praeitojo taryboje, birželio 13 dieną priimtas sprendimas dėl Šiaulių rajono energetinio efektyvumo didinimo daugiabučiuose namuose programos įgyvendinimo, priežiūros komiteto sudarimo ir priežiūros komiteto darbo reglamento patvirtinimo. Tai ir buvo pateiktos tokios pastabos. Netinkamai nurodytas teisinis reglamentavimas preambulėje. Tai čia yra pakeistas Lietuvos Respublikos savivaldos įstatymo straipsnis. Vietoj 17 straipsnio 8 dalies turi būti trauktas 15 straipsnio 2 dalies 4 punktas preambulėje. Ir toliau kita pastaba. Keistinas komiteto pavadinimas į komisijos pavadinimą. Ir čia nurodomas įstatymo straipsnis, kuris, kaip pasakyti, reglamentuoja, kad turi būti ne komitetas, o komisija. Supratom. Ir tuo pačiu keičiamas dar vienas komisijos narys. Tai va, dėl to yra parengtas projektas, kuris priėmus projektas sprendimą, žodžiu, bus naikinamas praeitoj tarybai patvirtintas sprendimas. Gerai. Klausimų, pasiūlymų, pastabų nematau. Kviečiu balsuoti. Naikinamas ar pas... Tai yra, atsiprašau, naikinamas. Keičia. Ne, naikinamas anas, nes didžioji dalis visur buvo pačio rašoma komitetas. Keičias. O turi būti komisija. Tai ir pačiame sprendime ir aiškinamajame rašte yra, žodžiu, vietoj komitetas randa komisija. Ačiū už klausimą. Nesupratau, naikinamas ar pas... Praeitas naikinamas, atsiranda šis. Čia yra naujas. Naujas. Nauja redakcija, net ne redakcija, čia yra naujas, faktiškai naujas dokumentas. Naujas komisijos reglamento patvirtinimas su kartu su komisijos peržiūrėta sudėtim. Taip. Pačiam sprendime. Su teisininkais peržiūrėta, viskas patvirtinta, viskas gerai. Gerai. Tai apačioje ten nerašomas. Jo, trečias. Gerai, klausimų pasiūlymų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas irgi vienbalsiai teikia tarybai. Egidijaus balsas toks sodrus, tai čia tikriausiai būtų puikiausias Šiaulių rajono diktorius. Tai va, sėkmės darbuose. Visų naujienų. 23. Klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2023 metų vasario 28 dienos sprendimo numeris T301 dėl Šiaulių rajono savivaldybės aplinkos apsaugos rėmimo specialios programos 2023 metų priemonių vykdomų sąmonės patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas 224 pranešėjas skyriaus vedėja Renata Ulvidienė. Gerą dieną. Labą dieną. Taip, šis tarybos sprendimo projektas yra parengtas siekiant patikslinti Šiaulių rajono savivaldybės aplinkos apsaugos rėmimo specialiosios programos 23 metų priemonių vykdymo sąmatą, o poreikis ir galimybės atsirado iš to, kad 23 metų sąmatoje buvo numatyta želdinių ir želdynų inventorizavimui, buvo sąmatoje paskirta 90 tūkstančių eurų. Įvykdžius viešai pirkimą, mes tą paslaugą nupirkome už 56 tūkstančius 870 eurų. Tai tą likutį, kuris yra likęs, tai yra 33 tūkstančiai 130, norėtume, kad gerbiama taryba leistų perskirstyti kitom priemonėm, taip tiesiog ir siekiant tikslingai panaudoti šių metų turimas lėšas. Tai norėtume, kad būtų galimybė papildyti jau patvirtintoms priemonėms, tai yra sutvarkyti neigiamų poveikį darančią aplinkai, tai yra be šeimininkio atliekų tvarkymui, padidinti lėšų kiekį iki 20 tūkstančių, tai yra iki 36 500 eurų, nes turimas 16 500 eurų jau yra praktiškai išnaudotas, likę yra tik tais apie 1900 eurų turbūt kažkur panašiai, o dabar gavome dar iš departamento
ir papildomas vietas, kur buvo rastas užtartos valstybiniai žemiai teritorijas. Tai vat, siekiant tom teritorijom tvarkyti, tai norėtume padidinti lėšų dydį. Taip pat norėtume truputį pakoreguoti priemonę Ginkūnų skvero įtraukiant ir Ringuveno parko želdinių veisimui ir pertvarkymui, nes buvo skirta lėšų 4470, Ginkūnų skverui želdiniai jau buvo nupirkti, tiesiog dar skyrus papildomai 530 eurų, manytume, kad mums iki metų galo turėtų užtekti būtent šių dviejų parkų želdinių tvarkymui. Ir taip pat želdinių tvarkymui bei priežiūrai bendrai savivaldybės teritorijoje dar papildomai skirti 9000 eurų, turėjome 24 tūkstančius eurų, jeigu pritartumėte dar 9000 eurų skirti papildomai, tai būtų 33 tūkstančiai eurų. Čia pagrindė eina kalba apie visas seniūnijas, tvarkomus tiek kertamus, tiek genimus medžius. Bei skirti papildomai naujai priemoniai, tai yra Kairių ežero pakrantės tvarkymui, tiesiog pritaikymui, gal taip gal geriau skambėtų, 3600 eurų, nes ten, kur dabar įrengėme pernai už valstybės lėšas transporto priemonių nuleidimo vietą Kairiuose, šalia buvo palikti seni stripai, tokie iš tarybinių laikų, ir tiesiog, kad žmonės saugiai galėtų naudotis tą prieplauką, ten tą vietą reikia sutvarkyti iki galo, kad jinai būtų tinkama. Gerai, klausim pasiūlymą pasalbų, Ada. Sakykite, tos bešeimininkės, kur maždaug planuoja, kur jos būtų sutvarkimas? Tai čia mes tiesiog tas lėšas, kaip pasakyti, įsideda į krepšelį. Įsidedame į krepšelį. Šiai dienai dar yra, kur nesutvarkyta, tai yra Kužių seniūnijoje turime nesutvarkytą vietą ir nežinome dar kiek kainuos, nes ten yra iš tarybinių laikų sena teritorija palikusi. Ir Kuršėnų kaimiškoji jau yra apskaičiuota, turime sąmatą 4400 Kuršėnų seniūnijos teritorijoje. Judita. Aš norėčiau paklausti, kokie darbai yra atliekami želdynus ir želdinius inventorizuojant ir apskaitant? Nes šitokia didelė suma, kas tai yra? Skveruose ir parkuose yra apžiūrimas kiekvienas medis, išmatuojamas, nustatoma jo būklė, įvertinama ir apskaičiuojama šito medžio vertė. Po to šitos vertės sukrenta į buhalterinės apskaitos skyrių, į biologinį turtą. O šiaip bendrai visa, tai tiesiog pats želdinio inventorizavimas. Suprantu, dabar kas atlieka šitos darbus? Atlieka tik tais tos įmonės, kurios turi atestatai, nes yra įstatyme aiškiai nurodyta ir yra taisyklės inventorizavimo ministerijos nustatytas ir aiškiai pagal jas turi būti viskas daroma. Jonai. Aš dar norėjau vieną klausimą. Tai paskui paklausit dar, jeigu antras klausimas. Renata, sakykit, o dabar kaip pinigai, aš suprantu, Ventos upės valymas, jis bus turbūt kokiam tikrų fiučia. Taip, nes šiais metais vėlavo pavasaris ir mes jau pirkimą esame darome, bet patys darbai bus rugpjūčio mėnesį. Jo, tai tą suprantu, bet žolė jau dabar yra ventoji, nu, nesvarbu. Bet tai esmė, nu, svarbu, nesvarbu, čia matau, nu, niekas nepajudės, mes tą patį klausimą. Bet, o gerai, sakykim, pavyzdžiui, tada karjerai, kur yra, sakykim, jie yra valstybinės, ta vadinama mūsų palangikė, kurios ten irgi taip pat prižėlė, kur yra tos maudyklos, tai dabar kas ten, moterim, vyram, ar kam nors ten bristi su dalgiais, prasipjaut maudyklą. Tai ar kaip, ar čia tas patieto kiek... Nu, maudyklas, tai kaip ir seniūnai. Bet aš pačiai norėjau tą paklausti, ar čia nukreipėt tada, nes tas maudyklo, aš suprantu, dabar kaip eini paleiventą, viskas labai gražiai. Projektas vykęs, neaišku, kiek tu apsemimo bus pavasarį ar kažką. Bet esmė tame, sakykim, kad yra žolės, žolės.
žmonės ar ten vaikai tikrai patys, nu, nebris ir neprasipjau. Vienoje kitoje vietoje tą padaro. Karjeras, kur yra vadinama Palangikė, taip pat, ir aš jau čia ne vieną, kada, o čia negalėtų pravalyti. Nu, nežinau, čia aš klausiu viešai, todėl, kad galbūt jūs su seniūnais pakalbėsit ar kažkaip. Seniūnai, tai aš... Tai gal galima nuo tų pinigų čia, nuo žildinių inventarių. Kas yra svarbiau, ar žmonėm užtikrinti gerą polsį, ar apskaičiuoti želdinius? Nu, nežinau. Tai privaloma, mes teisiškai privalome tai daryti. Gerai, viskas tvarkoja, bet jūs turite kažkokį atsakymą į tą klausimą, kai Jonas sako, tenais jūs galite... Dėl maudyklų, bet, dėl maudyklų aš galiu tik pasakyti tie, kad seniūnai, kiekvienas seniūnas yra atsakingas už savo teritoriją. Yra kažkokia procedūra, kaip tas viskas tas turi atrodyti. Maudyklas apvažiuoja, yra komisija sudaryta ir prižiūri. Tai galite pasižiūrėti, ar yra sureaguota į tokius pasakymus, va, kas dabar, ar tikrai yra visos apžiūrėta, kada jos yra daromos, ar vieną kartą mėnesį, ar vieną kartą metuose. Nedaryta bent jau šiaip. Gerai, viskas tvarkoja, tiesiog perklaus ir tada žinosim. Iš tikrųjų, bet matot, irgi mes kaip atliekam, kad ir tą patį, aš tą suprantu, sakyk, Renata, viskas gerai, gal čia ir ne, tikrai ne nuo jūsų priklauso, bet kada mes atliekam tą ventos dugno valymą, nu jis jau rugpjūčio mėnesį atliekama. Ne dugno valymą, nu, tenais mes lapus tik tai spjovimą, nu, mes valymą negalime. Tai yra nedugno, bet realiai ta žolė, tai dabar jau jos yra. Jau, mes matom. Jau, bent jau praeitą savaitę jau aš pasakau. Tai vat būtent, žinokit, tai yra, čia yra kaip ir su žolė iš tikrųjų. Šiais metais vėlavo kažkiek pavasaris, tai ilgėliau nebuvo ir tada jos labai staigiai pašoko. Nu tiesiog, nu neįmanoma taip sureguliuoti, o iš kitos pusės nupjausime rūpjūtį, tai bent jau tikrai bus iki kito pavasario labai, nu, ne labai, bet gražu. Ir tai jo, tikėkimės. Čia dabar retorinis klausimas, tai kiek ten tų ruonių maudos tada, sakykim, po ledu, kad žolės nebūtų? Ne, gal daugiau maudyklas, bet kuriuo atveju seniūnai reikėtų prižiūrėti atskirai maudyklas. Dėl maudyklų sužinosime mes kalbame grinai dabar apie pačią Ventos upę, pakrantę. Apie jos pakrantės, apie jos vizualinį visą... Čia daugiau yra iš tos pusės. Čia, sakau, maudyklas, bet kuriuo atveju turi seniūnai, tai jau sezono pradžioje pasižiūrėti. Šitoj vietoj, iš Jono išgirsti gerą žodį, kad tas takas yra geras, tai irgi yra geras rezultatas. Taip, jo, Judita. Aš noriu dar paklausti dėl tos pozicijos, kur tvarkom neigiamą poveikį darančias teritorijas. Tai dabar sakykit, ar iš šitą, iš tos programos, pavyzdžiui, įeina... Jeigu yra apleisti, nu, nebe pastatai ten, pastatų likučiai ir ta teritorija visa ten prižėlusi ir barščio auga ir viso kito, ir neaišku, kas savininkai, ar šitokias negalime ne, tvarkyti? Mes čia tvarkome be šeimininkės atliekas, jeigu randame suversta valstybinėje žemėje, padangas, žemės teritorijoje. Miškuose. Jo, bet va šitas tokios teritorijos, kur neaišku, kieno o tenai... jeigu jos yra ten, sakykim, kaip apleistos griuvėsiais, mes tokios... Registrų centre pasižiūrėkit, ištraukit konkrečią pavardę ir tada uždėsit didelį, apmokestinsit mokesčių. Taip, klausimų Ingrida dar turi. Norėčiau paklausti tų eilučių va, visų želdinių tvarkymų į 24 tūkstančiai detalizavimą, kur galėtų pamatyti, kas sudaro tas sumas? Ta pačios prasme, programos? Ne, taip, kas bus padaryta už tos 24? Tai detaliau želdinių kirtimas ir genėjimas. Ne, bet... Nu, konkrečiose vietose jūs apie konkrečias vietas jūs norit? Pinigų, pavyzdžiui, kas sudaro tos 24 tūkstančius? Ir vietas, ir tai, pinigų sumą. Ir kokie darbai ir... Jie kontraktų ne visur turi. Ne, tai... taip. Kiekviena seniūnija, kiekvienoje seniūnijoje yra poreikis tvarkyti valstybiniai žemėje esamus želdinius. Arba juos kirsti, arba juos genėti. Tai mūsų specialistas važiuoja apžiūri, jeigu yra galimybė tik genėti, tai yra genėjimas. Jeigu reikalinga, jis yra pavojingas, tą medį reikalinga nukirsti, tai jisai būna kertamas. Tokiu atveju yra sudaromos tokios paraiškos. Tos yra nustatyti įkainiai, pagal kuriuos yra dirbama, arba jeigu reikalingi arboristai yra perkama paslauga ir tos kirtimo arba genėjimo darbai yra atliekami. Išrašomos sąskaitos ir iš tos sumos yra apmokama. Tai čia tiesiog įsideda pinigus į krepšelį ir tada... Čia yra tik kirtimui taip, pagal poreikį. Taip, taip.
Gerai, tai kolegos, tai jau aš manau, kad jau pakankamai neblogai išsiaiškinam šitą klausimą, tai kviečiu balsuoti. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vien balsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas vien balsiai. Ingrida, jeigu neskirsi tiek dėmesio vicemerui, tai irgi prabalsuosit. Viskas gerai. 24. Klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 23 metų birželio 13 dienos sprendimo numeris 203 dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2017 metų gegužės 16 dienos sprendimo numeris 202 dėl Šiaulių rajono savivaldybės vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą ir atliekų turėtų iš atliekų turėtų ir atliekų tvarkymo nuostatų dydžio nustatymo metodis nekilnojamo turto objektų grupių vietinės rinkliavos už komunalinių atliekų surinkimą ir tvarkymo dydžių patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas TSP 245 pristato vėdėja. Ilgesnio jau neišeina, bet pasugalvoti, ar ne? Taip, čia iš tikrųjų pats pirminis sprendimo projektas, ta sprendimas yra 17 metais viename dokumente parengtas ir metodika ir nuostatai, tai atnaujinti reikia. Tas pavadinimas labai, tai atnaujinsime, kai įves regioninę kainą. Supratom, ačiū labai už gerą žiną. Tai dabar šito sprendimo projekto tikslas yra šių metų birželio 13 dieną tarybos posėdėje buvo svarstoma dėl lengvatų suteikimo asmenims turintiems 3 ir daugiau vaikų ir vaikų ir šeimoms turinčios vaikus su negale. Ir tarybos posėdžio metu tarybos narys Darius Simonavičius nuo socialdemokratų partijos frakcijos pateikė pasiūlymą įtraukti lengvatų sąrašos ir globojamus vaikus. Tai šis tarybos sprendimo projektas ir teikiamas būtent šita intencija. Tai pagal socialinės paramos skyriaus pateiktą informaciją Šiaulių rajone yra 137 globotiniai vaikai, iš jų 5 šeimos globoja 3 ir daugiau vaikų, 7 šeimose bendras savų ir globojamų vaikų skaičius yra 3 ir 27 vaikai auga šeiminose. Tai konkrečios sumos, būtent kokia lengvata bus reikalinga, yra labai sudėtinga paskaičiuoti, tai tiesiog mes paėmėme maksimumą, kiek jeigu visi tie 137 vaikai gyventų tose šeimose, kur yra 3 ir daugiau vaikų, tai mūsų suteikiama lengvata būtų 2498 eurai. Gerai, klausom pasiūlymų pastabų. Ne, Judita, klaidų radai. Ne, ar teisingai suprantu, kad jeigu yra 3 vaikai, už 3 vaiką tik neskaičiuojama, taip, ir 2 skaičiuojama? Taip. O šeiminos analogiškai, jeigu 6 vaikai, tai už 2 skaičiuojama, už 4 ne. Šitai. Taip. Gerai, ačiū. Gerai, klausom pastabų nematau. Kviečiu švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai Jonai ir sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai Ingrida. Jūs turite išeiti, ne? Jūs ir išėjot. Aš supratau, kad jūs su vicemeru turite išeiti. Jau turite išeiti su vicemeru. Supratom. Gerai, viskas aišku. Gerai, jūs grįžtat. Gerai, viskas tvarkoja, teikiam tarybai. Ačiū Renatai, sėkmės darbuose. 25. Klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2018 metų vasario 20 dienos sprendimo numeris T16 dėl Šiaulių rajono savivaldybės reguliuojamų vietinių susisiekimo maršrutų reguliavimo tvarkos aprašo patvirtinimo pripažinimo netekusių galios sprendimo projektas TSP 235. Jeigu galit vedėjai, labai neįsiplėskit, nes netenka galios šitas sprendimas. Gerai. Labą dieną visiems, tai nesiplėsiu, nuo šių metų Liepos pirmos dienos pasikeitė kelių transporto kodeksas ir tiesiog reikalinga, kad taryba patvirtintų tvarką dėl reguliarių vietinio susiekimo maršrutų. Mano pristatymuose klausimas, tai bus trečias tos klausimas. Ačiū, kad nesiplėčia, tikrai, va, taip ir žadėjo, taip ir padarėt. Švietimo kultūros ir sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. Kitas klausimas dėl lėšų iš Šiaulių rajono savivaldybės biudžeto skirimo uždarai akcinai bendrojo vaikų šieno autobusų parkas. Sprendimo projektas TSP 268 pristato vedėja. Šis tarybos sprendimo projektas tokio beveik tokios pat, kaip pasakyti, tokio pat turinio buvo pristatytas gegužės
devintos dienos tarybai buvo svarstytas visose komitetuose, tačiau vyriausybės atstovas pareikalavo išimti šį klausimą iš darbotvarkės, nes nebuvo siūloma didinti statinį kapitalą. Susisiekus su vyriausybės atstovė ir paaiškinus, kad šios lėšos yra susijusios su Europos Sąjungos lėšomis finansuojama priemonė, pagal kurią autobusų parkas naudoja 3 autobusus, buvome informuoti, kad trūksta iškinamajam rašte tuomet informacijos, kad kas galėtų pagrįsti būtent dėl ko tos lėšos yra bus skiriamos, papildžius aiškinamąjį raštą 9 punktą ekonominių vertinimų. Jūs įsiaiškinot su vyriausybės atstovu, viskas įsiaiškinom yra įsiaiškinom žodžiu. Raštu neturim patvirtinimą, klausimų, bet tikimės, kad klausimų, pasiūlymų, pastabų. Jonai. Jo, tai Audronė, dabar tai nebus tada didinamas. Ne, nebus didinamas, nes čia tiesiog pačiai įmonė nėra naudinga ta priemonė, kuri reikalinga savivaldybei dėl įsipareigojimų, kurie iki 25 metų dar turi būti išlaikomi. Gerai, dar klausimų pas jums pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai teikia tarybai. Taip, Ada? Ada susilaiko. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam, mano klausimas, vedėja, jums viskas gerai, jūs galite stovėti, ar jūs norėtume čia atsisėsti? Galiu, viskas gerai. Viskas gerai. Gerai. Martinai, galima po balsą, čia tokį tik patikslinimą po balsavimo. Taip, prašom. Ačiū. Kiekvieno autobuso metinė rida, vat, pamirš, rida kas met negali būti mažesnė nei 35 tūkstančiai. Kaip jūs, kaip jie tą užtikrina? Užtikrina, kadangi... Tai jeigu jie maršrutų, pavyzdžiui, negauna, kaip pavyzdys, nelaimi konkursą. Šitie autobusai naudojami iš Šiauliai Kuršėnai, Kuršėnai Šiauliai maršrute ir yra užpildymas mieste ir specialiai yra partnerystės sutartis dėl šio maršruto. Gerai, ačiū, labai profesionaliai atsakė į visus klausimus, net ne į eterio. 27. Dėl keleivinio kelių transporto viešos paslaugos teikimo Šiaulių rajono savivaldybės reguliaraus vietinio miesto ir priemiestinių susisiekimo maršrutais poreikio nustatymo tvarkos aprašo patvirtinimo sprendimo projektas, tas pat 237 pristato vedė. Šio tarybos sprendimo projektu siūloma tarybai patvirtinti keleivinio kelių transporto viešosios paslaugos teikimo vietinio susisiekimo maršrutuose poreikio nustatymo tvarkos aprašą, jisai iš dalies yra nuostatos perkeltos iš 18 metų tvarkos aprašo, kadangi čia pagal vidaus auditoriaus pasiūlytą rekomendaciją nuo 18 metų skyrius skaičiuoja užpildymo koeficientus kiekvieno reiso, kiekvieno maršruto. Tai kad užtikrinti kelių transporto kodekso pasikeitimą nuo Liepos 1, tai truputėlį čia vėluosim, bet keletą dienų, tai tikimės, kad geriau vėliau, bet pasitvirtinti tą tvarką. Tai vėlgi stebėsime kiekvieną mėnesį užpildymo koeficientus, Violeta čia veda tą, daro apskaitą, analizę ir veda ir pristatomą autobusų maštų koordinavimo komisiją kiekvieną mėnesį. Klausimų pasiūlymų pastabų. O kaip pavyksta užtikrinti, kad kuo mažesnės sąnaudas, dabar aš galvoju, čia tai direktorius irgi yra toj komisijai autobusų parko? Ne, nėra direktorius tikrai, yra seniūnai 3, Meškuičių, tai kaip tada jūs, darbo grupė, kaip jūs užtikrinat, kad ta komisija, kad jie mažintų sąnaudas tada ant kilometrą? Mes peržiūrim pagal pateiktą analizės duomenų lentelę. Bet jeigu jūs sąnaudas jie dabar, kiek aš girdžiu, sako, kad jie tenai savikainai nepasiekia, niekaip negauna, turbūt aš taip suprantu. Ar kaip? Šitas rodiklis yra dėl maršrutų užpildymo. Kiekviename kilometre pagal paskaičiavimus turėtų važiuoti ten formulė. Nuo 13 iki 15 keleivių ir mes žiūrime, kur važiuoja būtent mažiau negu ten 3, buvo 3,5. Tai tiesiog dalis tų maršrutų yra susijęs su mokinių vežimu, kurių negalime naikinti, o kitus, jeigu ir seniūnai, ir bendruomenė pritarė, tai keletas yra ir panaikinta, tiesiog išlaikant tą reikalavimą, kad suderintas su bendruomenė. Gerai, klausimas. Tai gerai, bet tai, o pavyzdžiui, Audronė, sakykit,
O kaip privatininkus jūs dabar tai priverčiat važiuoti didesnį autobusų turimenį, jeigu yra piko valandom, nes taip kartais girdis, kad žmonės netelpa, man atrodo, ar jūs tą girdite? Kontrolės ir audito tarnyba pateikė mums rekomendaciją ir mes jos laikomės nuo pavasario kiekvieną mėnesį, mums teikia pagrindinių tų maršrutų, kur yra didžiausios, nu, pasakyti, pikai ar ne, srautus ir duomenis, kiek važiavo keleivių. Tai ta informacija svarstoma autobusų maršrutų koordinavimo komisijoje. Jūs nusišalinat vėl? Ir jeigu ir tiesiog, nu, dabar per keletą tų mėnesių nustatyta, kad esant poreikiui, matydamas, kad ir tas vežėjas ar autobusų parko, ar transrėvis, matydamas, kad netelpa keleivį, padidino talpas. Bet kiek tokių dalykų užfiksuota, nes va čia dabar mes ir su kolegė. Tai yra stebėtoje. Yra komisija, kurioje. Bet gerai, bet ar tas keičias? Nu, dabar, keičiasi. Va, gerai. Tai aš ką tik ir bandžiau pasakyti, kad. A, ne, aš suprantu, bet ar aš norėjau, ar įsiklausu į autobusų parką, suprantu. Bet ar įsiklauso privatininkai? Tuo labiau. Privalo. Tuo labiau. Nu, privalo, bet girdis tie maršrutai, kaip netelpa žmonės, taip netelpa. Tai gerai, tai tada atsakykit konkrečius atvejus. Man prieštarauja tada tą informaciją, aš galiu tikrai pasidalinti analizės duomenim ir pateiktais raštais, kas padaryta, jeigu ten netilpa vieną savaitę. Bet gerai, komisija užduonė, komisija eina, pavyzdžiui, nu, kaip pavyzdys, kad ir čia Šiauliuose atsistoja prie. Nepriklausomi stebėtojai. Mes kontrolieriai visuomeniniai, vienas iš jų esu, aš laikinai nesu, bet būsiu greitai. Juk yra specialistai. Taip, 8 yra visuomeniniai kontrolieriai. Ir negali viešinti pavardžių, žinot, čia slapta informacija. Tai, bet jie važiuoja nemokamai turbūt kontrolieriai. Taip, Judita dažniausiai. Tikrinimo metu, taip. Ne pilna grafika. Tikrinimo. Prašau. Man klausimas, kaip panaikinus maršrutus užtikrinam pavėžėjimo paslaugas. Ar autobusų parkas kažkaip sprendžia šitą klausimą ar nesprendžia? Tai kur keleivių, kur važiuoja žmonės, tai tie ir nėra naikinami. O jeigu jau matom, kad eilę mėnesių nevažiuoja iš ten iš kurio tai kaimo, bet čia dabar tikrai nuo 15 metų vat, buvo ir tarybos nariai toj komisijoje, kada buvo drastiškai, pasakyčiau, taip peržiūrėti ir sumažinti maršrutai. Ir dabar tokio poreikio nėra, ten yra pavieniai ir tai su bandomuoju laikotarpiu, 3 mėnesiam, jeigu atsiranda keleivių, tuomet atstatomas yra. Tai va, tai. Taip, galiu prisipažinti, buvo drastiškai. Aš kalbu apie tai, kad daugelis naudojosi geltonaisiais autobusiukas ir nuo Liepos pirmos, kai nebevažiuoja geltoniai autobusiukai, vat ir atsiranda šita problema. Mes dabar šiandien išgirdau iš kolegės švietimo sporto skyriaus informaciją vedėjos, kad šiandien tarė pasirodė teisės aktas, kuris panaikino geltonųjų autobusiukų tvarkos aprašą. Tai tikrai grįžusi po posėdžio pasižiūrėsiu, gal yra nauja tvarka. Ta problema yra visose rajonuose ir visose savivaldybėse dėl geltonųjų yra sprendžiama tiesiog. Judita. Aš norėjau tada paklausti dabar dėl tų perpildytų. Taip. Jeigu yra nepriklausomi stebėtojai, ar jie po 17 valandos, pavyzdžiui, stebi, nes visa problema susidaro po tarp 17-18.30. Ir dabar, jeigu jūs, sakykime, nestebit, ar yra toks dalykas maršrutų, tas analizavimas, sakykime, įvertinant kokios talpos autobusas, nes tų, kas paliko gatvė netilpo, kas juos suskaičiuos? Jų niekas nesuskaičiuoja. Jeigu jums pateikia, pavyzdžiui, analizę galit padaryti pagal tai, kokios talpos autobusas ir kiek važiavo tuo laiku žmonių. Jeigu jis pilnas, tai jie reiškia, jau yra problema. Tai mes ir žiūrime. Bet jeigu jis neužkrautas, jeigu tau rodo 38 čekius išmuštus, o 40 vietų autobusas, kaip pasakyti, kad jis yra nepilnas? Ne, bet jeigu jis yra pastoviai toks. Vis tiek du įliptų, būtų 40 pilnas, tada jis vis tiek turi visi autobusai jis, turi. Kas kartą vis toks pilnas, tai tada, reiškia, yra problema. Ne čia, tikrai, nu, aš dabar jau jaučiu ir atsakomybę tą sakydama, bet mes tą stebime jau tikrai trečią turbūt mėnesį. Ir tie skundai iš keleivių ar ten nekeleivių, netgi fizinių asmenų, kurie mum yra pateikiami, yra sutikrinami su dokumentais, su ataskaitom, kiek parduota bilietų. Ir ta informacija nesutampa. Tai tiesiog dabar, kadangi galima paklausti iš tarybos narių, čia esančių, kurie važiuoja autobusais ir kad šiandien atvažiavo autobusu.
Tai viskas aišku, tai gal tada šiek tiek tą kritiškai informaciją pasižiūrėkime, yra vedėja, kuri gali žinoti. Tai viskas tvarkoja, duokit kontaktus ir tegu pasiskambinti. Kai jūsų klausimą, ar tyriname po darbo valandų, asmeniškai aš, nu, kai galėjau ir galėsiu, tai tikrai darau tą po darbo valandų. Nors iš tikrųjų to negalėtume gal ir daryti. Negalima tokių dalykų sakyti ir prašom čia neviešinti, ką jūs darot po pamokų. Bet kad... Viskas gerai. Judita, viskas yra tvarkoje. Vedėjai išgirdo, vedėjas sureaguos, pasižiūrės, kai kur atkreips dėmesį. Jeigu turit konkrečius atvejus, prašom pateikti. Dar klausimų pastabų, Jonai. Jo, dar čia gal aš iš šono, bet kadangi vis tiek kalbam apie autobusų parką. Ne, apie autobusų parką mes kalbam apie reguliaraus vietinio susisiekimo maršrutų poreikį. Jo, bet dabar kaip tą uždėjo, ar ir aš čia buvau parašęs tą raštą tokį, sakykim, svarstymų į galimybę dėl geltonųjų autobusiukų, dėl šiaip autobusų parko, kas dar čia bus kažkas kalbama, skaičiuojama. Ir dar dabar žiūrėsiu. Aš, kadangi direktorius yra atvykęs ir jisai sakė, jeigu būtų reikalinga, jisai tikrai užėjtų starti žodį. Jisai žadėjo man tą, ką teikė jums, ar jūs teikėt, nu, pasidalinti su manim. Kiek mes autobusų maršrutų koordinavimo komisijoje dalyvaujant Renatai Kokštieniai nagrinėjom šituos geltonųjų autobusiukų tą problemą, įvadinkim taip, nu, ten minimaliai, kadangi mes tikrai priimti sprendimo jokių neturim, tai ten truputėlį nesutapo informacija ta dėl vairuotojų atlyginimų, dėl jų apkrovimo, tai Renata Kokštienė yra atsakiusi raštu ir pateikė kitokią informaciją, negu jūs turite, tai aš dabar nemačiusi jūsų negalėčiau, nu, tiesiog netiška būtų man dabar jau, kažką komentuoti. Aš informaciją turiu tokią, tai ką klausiu, bet aš informaciją turiu tokią, aš esu gavęs informaciją iš švietimo ir sporto skyriaus atsiųsta, yra, sakykime, Raimondas Galkus ten suskaičiavę, tai aš nežinau, gal jie ten, aš manyčiau, derinos galbūt su švietimo paslaugų centru. Aš centru galėsiu pateikti. Bet esmė tame, kada man buvo teikiama, kad ten, kaip pavyzdys šitokį, kad autobusiukai ten remontuojami vienoj vietoj, ten žiūriu, labai aiškiai parašyta, netgi ir firmų pavadinimai, ten 6 ar 8, tai jeigu 25 ar kiek dabar šiai dienai autobusiukai ir 6 ar 8 firmos remontuoja, šiaip gal, o mes paskui autobusų parką dotuojam, tai ar jie neturi tokią įsirašę licenciją, kad jie gali remontuoti? Dėl geltonųjų autobusiukų naudojimo mano žiniomis yra atskira tvarka ir jinai visoje šalyje tikrai neturi kompetencijos dėl remonto komentuoti. Tai, bet mes patys savo įstaigas atiduodam ir paskui dotuojam kitą savo įstaigą. Geltonųjų gerai, čia retorinis klausimas. No, ja, ne, retorinis, taip neturėtų būti. Dėl ko aš taip kalbu, aš kalbu tą iš patirties, nes aš... Tuo mes susijėmės ir mes esam, tarkim, pavyzdys, konkrečiai Joniškį esam tą padarę. Mes šitą klausimą turėsim vis tiek atskirų klausimų, čia yra tokie. Tai aš jau kada atskiriu, aš klausiu, ar bus kada tas svarstama, jo. Tai gerai, tai pasidarysim. Tai vis tiek direktorius ateis, gal kažką pasakys čia prie... Gerai, kolegos, dėl konkrečiai šito klausimo, nematau daugiau pasiūlymų, švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai, sveikatos socialinių reikalų komitetas irgi balsuoja vienbalsiai ir teikia tarybai. Vaidos nėra. 28. Klausimas dėl keleivinio kelių transporto viešųjų paslaugų pirkimo 20 metų Liepos 28 dienos sutarties numeris VP1267/3.67 skliaustai užsidaro pratesimo sprendimo projektas TSP 246 pranešė vedė. Šiuo tarybos sprendimo projektu siūloma pritarti tarybai, kad sutartis, kuri sudaryta su UAB Transrevis būtų pratesta sutartyje nurodytų laikotarpių. Tai būtų galima daryti ir pagal sutartinius įsipareigojimus, bet norima ir tarybos pritarimo. Klausimų pasiūlymo pastabų. Tai dabar, jeigu mes čia diskutuojam dėl tų dydžių ir panašiai, ar jei paslaugos užtikrinimo, tai dabar čia kaip nejaugi visada jie tą paslaugą taip kokybiškai užtikrino. Tikrai yra sustatyti. Ar jie su to, gali taryboje pasirodys, nepasirodys? Nežinau, čia yra poreikis toks, nes tai ir pagal sutartį galima pratesti būtent abiejų šalių rašytinių susitarimų. Jo, aš tą suprantu, bet būtų galbūt malonu pamatyti taryboje, kai jie pasakytų, kaip jie užtikrina tą paslaugos, tarkim, dydį autobuso, jeigu... Jūs norit, kad taryboje... Aš nemanau, kad žmonės laužia iš piršto, ir čia labai gerai ir Judita replikavo, kai sakė, kad
jeigu tie, va, tarkim, prie didžiausias pagarbos visuomeniniams tiem tikrintojam, bet jie tikrai patikrina tas, kas yra autobusiukė, o ne tas, kas ant gatvės. Aš tik tai dar kartelį turbūt jau pasikartosiu, kad mes turime rašytinius duomenis ir tiesiog dokumentų kopijas, kur matyti, kiek iš tikrųjų važiavo. Būna tokių dabar, kad ir Šiaulių autobusų stotė važiuoja iki Raizgių, jie užpildo autobuso tam tikrą dalį keleivį, kurie pavažiavo kelis kilometrus išlipa. Tai automatiškai gaunasi, kad tas rautas yra ganėtinai didelis, bet jisai tik tai tuos kelis kilometrus. Ir ten, vat, pasak vežėjo, įlipa su visom mantom, su nu, tas, kas reikalinga pensinio amžiaus, taip, o koeficientai yra stebiami ir ta, jeigu jum neužtenka tos informacijos, kurią galėtume pateikti, galim kviesti posėdį, nežinau, ar čia atvyktų, bet... Nu tai gerai, pakvieskit, toks... Jonai, reikia pakviesti. Tegu, kodėl nebūtume, tegu gerai, Česlovas Greičius nori pakomentuoti. Aš norėčiau asmeniškai su tarybos nariu apie vidaus sandorį pašnekėti, tai gal eigoje, aš taip pat paaiškinu, ką jis netaip dabar transliuoja tiesioginio posėdžio metu. Gerai, dėl 28 klausimo dar kažkokių klausimų pastabų nematau, tai kviečiu balsuoti švietimo kultūros sporto komitetą, balsuojam Jonai vienbalsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, Vaida, tai teikiam tarybai. 29 klausimas dėl keleivinio kelių transporto viešųjų paslaugų pirkimo 21 metam Liepos 27 dienos sutarties numeris VP1252/3.67E skliaustai užsidaro pradėsimo sprendimo projektas TSP247 pristato vedėją. Šis tarybos sprendimo projektas taipogi yra dėl pritarimo tarybos, kad būtų pratesta sutartis, kurioje yra nurodyta galimybė ją pratesti. Tai yra sutartis pagal viešą atvirą konkursą ir pagal šią sutarį yra naudojami tie trys autobusai iš Europos Sąjungos įsigytų lėšų, kur pareiškės buvo administracija. Klausimo pasiūlymų pastabų nematau. Kviečiu balsuoti. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikia tarybai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. 30. Klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 20 metų rugsėjo 8 dienos sprendimo numeris T311 dėl pavedimo UAB Kuršėnų autobuso parkui teikti keleivinių kelių transporto viešasis paslaugas Šiaulių rajono savivaldybės teritorijoje pritarimo vidaus sandorių sutarčiai pakeitimo. Sprendimo projektas TSP 248 pristato vedėją. Ši sutartis sudaryta su Kuršėnų autobusų parku ir jinai taipogi baigėsi šiuo metu lapkričio 1 dienai, tai taryba gali ir turi pagal vidaus sandorio sutartį pritarti, kad būtų pratesta atitinkamam laikotarpiui. Yra sudaryta administracijos direktoriaus įsakymų komisija nuolatinė dėl vidaus sandorių, tai komisija rinkosi į posėdį, buvo užklausta bendrovės, kad pateiktų duomenis, ar atitinka, kad galima būtų pratesti, nors kontrolės ir audito tarnyba sakė, kad nebūtina dėl pratesimo šios analizės daryti, bet mes vis tiek ją atlikome ir pagal pateiktus duomenis atitinka ir siūloma, kad pratesti. Klausimų, pasiūlymų, pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai. Jonai, balsuojam. Ir sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybą, Ingrida, taip. 31. Klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2019 metų Liepos 2 dienos sprendimo numeris T219 dėl Šiaulių rajono savivaldybės bendruomenių organizacijų tarybos nuostatų patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas TSP 240 pristato vedėją. Bendra tokia informacija, kad šiuo metu savivaldybės bendruomeninių organizacijų tarybos kadencija yra pasibaigusi ir išsiųsti užklausimai dėl deleguojamų asmenų, kad suformuoti naują tarybą naujam kadencijos laikotarpį. Tai iki tarybos suformavimo buvo peržiūrėti nuostatai dėl jų atitikties bendruomeninių organizacijų plėtros įstatymui ir tiesiog iš bendros veiklos, kuri jau yra ne pirmą metę, tai atitinkami pakeitimai padaryti, lyginamasis variantas pateiktas, jeigu būtų dar kokių tai pastebėjimų, tai pabandysiu atsakyti. Klausimo pasiūlymų pastabų nematau, kviečiu balsuoti. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai, teikiam tarybai. 32. Klausimas dėl pritarimo
Meškuičių bendruomenė vietos projektų išmaniai sprendimai parko atnaujinime įgyvendinimo Šiaulių rajono savivaldybės administracijos prisidėjimui prie šio projekto piniginėmis lėšomis sprendimo projektas tas pa 259 pristato vedėja. Visuomeninė organizacija Meškuičių bendruomenė buvo atrinkta šiam projektui, dalyvavimui šiame projekte, kai Ginkūnų bendruomenė atsisakė tai daryti. Pasikeitus ten bendruomenės pirmininkė, kiek supratau. Taip pat teikė raštą dėl prisidėjimo ir pritarimo, kad galėtų dalyvauti šiame būtent Šiaulių rajono vietos veiklos grupės organizuojamame būtent paraiškų surinkime. Tai buvo pristatyta investicijų ir projektų koordinavimo komitete. Komitetas pritarė, kad būtų dalyvaujama ir kad būtų prisidedama šiomis lėšomis. Tai šios lėšos yra numatytos šiems metams ir gera idėja iš tikrųjų tie sumaniai kaimai kuriasi dabar tik tai, tai būtų labai gražu, kad Šiaulių rajone toksai atsirastų. Tai bandžiau aiškinamai raštą įdėti informacijos, kiek surinkau jos iš bendros praktikos. Tai vat, jeigu gerai, klausim pasiūrimus. Kokia bendra suma to projekto? 20. Čia, taip, čia yra 20%. Aš dabar įrašiau į aiškinamai raštą bendrą sumą. Kokia bendra projekto? Projekto toj pasakysiu. Kur aš čia dabar kažkur? 124, taip, 124, taip, ačiū. Matu. Nes paraiškos kopija pateikė. Gerai, klausimų pasiūlymų pastabų. Turėtų kažkas būti. Nematau, kviečiu balsuoti. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vien balsiai. Ir sveikatos socialinių reikalų komitetas irgi balsuoja vien balsiai. Teikiam tarybai. Kitas klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos 2014 spalio 30 dienos sprendimo numeris T239 dėl vietinės rinkliavos išnaudojamos automobilių stovėjimo aikštelė prie Kryžių kalno nuostatų patvirtinimo pakeitimo sprendimo projektas tas 261 pranešė vedė. Ši tarybos sprendimo projekto teikimą inicijavo Turizmo ir verslo informacijos centras, gavus iš jų prašymą keisti būtent šį aprašą, tai buvo peržiūrėta ne tik tai tos nuostatos, kurias siūlė keisti centras, bet ir visas aprašas. Šį aprašą rengiau aš, tai žinodama, kad mes taryba tiesiog turi tvirtinti dokumentą, kuris atitiktų ir rinkliavos įstatymo reikalavimus, tai perkeliau visas tas nuostatas, kurios reikalingos papildant šį aprašą. Tokiai bendrai informacijai, pernai metais 15 949 eurus surinko centras iš būtent šios stovėjimo aikštelės. Dabar renkama informacija ir tarybai jau turėsiu kiek šių metų pusmetį, kadangi dabar seniūnijos teikia šią informaciją skyriui. Tai tokia bendra ir jeigu būtų klausimų, pabandysiu atsakyti. Klausimų pasiūlymų pastabų, Jonas. Jo, čia dabar žiūriu, daug čia tų išimčių nemažai yra, tai kim čia neprasidės piknaudžiavimas kažkoks. Būtent dėl lengvatų? Jo, nu turi minį, kurie yra, sakykim, kad nemokama rinkliava už ką. Didžioji dalis jų ir buvo ir dar sutikrinau pagal teisės aktus, kurie reglamentuoja vat, atitinkamas kategorijas, tai tikrai įdėjau į šį sprendimo projekto rengimo nemažai darbo ir tiesiog žiūrėjau teisės aktus, kurie nu, tiesiog būtų pagrindas, kad būtų atleista. Tai ten tikrai tos informacijos pakankamai turiu labai daug, jeigu būtų reikalinga, galiu pasidalinti. Pasidalinkit. Gerai. Klausimų pasiūlymų pastabų nematau. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vien balsiai. Sveikatos socialinių reikalų komitetas irgi balsuoja vien balsiai. Ačiū vedėja. Aš tik tai pasitikslinčiau tada, jeigu kviesti tą UAB Transrevisą, čia yra atstovas. Ar jūs norite matyti pačią direktorę? Ne, tai atstovas įmonės ir užtenka. Tai ką jau čia dabar? Jeigu dar klausimų neturėsim, tai bus visai negražu. Atstovas vis tiek žino. Jo. Perduosim. Sėkmės, mažiau žaiskit futbolo, eikit į krepšinį. 34 klausimas, o jūs čia dar kankinat žmogų. 34 klausimas dėl Šiaulių rajono savivaldybės tarybos kontrolės komiteto 23 metų veiklos programos patvirtimo sprendimo projektas TSP 258 pristato kontrolės komiteto pirmininkas. Taip turėtų būti, kad jis pristatys, bet pristatysiu aš. Kadangi aš irgi esu kontrolės komitete ir čia yra dar trys nariai, šiandien buvom susirinkę, vienbalsiai pritariam programai, kad jin būtų plėtojama toliau ir
prašau patvirtinimo ir iš jūsų. Tai kadangi klausimų pasiūlymų pastabų nematau, kviečiu balsuoti. Švietimo kultūros sporto komitetas balsuoja vienbalsiai, sveikatos socialinių reikalų komitetas balsuoja vienbalsiai. Teikiam tarybai. Kiti klausimai. Ingrida turi kažkokias informacijos, nori kažką tais prie kitų klausimų. Neturi klausimų, tai ką, kolegos, sėkmės tada darbuose, gyvenimuose ir susitiksim kitą savaitę. Ačiū. Taip, Algiui Mačiuliui sakė, kažkas buvo pavesta, tai prašom išsiaiškinti. Tai viskas. Gražios dienos. Ačiū.